Sveiki, hibridai, sveiki lietuvaičiai, su jumis Girdžiuk, Šimto Lietuvoje sekmadienis 19:39, pradedam sekmadienio streamuką ir šiandieną programoje turėsime Xbox Game Showcase plus Starfield Direct transliaciją. Pažiūrėsime, ką naujo, kokius naujus geimus pristatys Xbox'as, pažiūrėsime daug turbūt Starfieldo dalykų ir įvairiausių, tikėkime, kietų, įdomių, AAA, gražių, nuostabių geimų, kuriuos žaisime ateinančiais šiais ir ateinančiais metais. Kaip šiandieną laikas, kas pasijus geresnio, dedam laiką, kviečiame draugus ir kuriam streamą, leidžiam streamą į debesius. Nesiniai parlėkiau tik iš mamos prisijėdęs, prikimštas kaip žąsinas. Tikiuosi ekraną tilpu. Ką jūs norite šiandieną pamatyti? Brūkštelkit komentarą. Kokie jūsų norai ir vilionės? Aš tai nieko nesitikiu, nes jau tiek kartų tikėjausi, tiek kartų buvau nusivylęs, tai tikiuosi tiesiog vėl gerai praleisti jumis laiką, valandikę, gal ir 2 kiek truks transliacija ir kokį nors siurprizą pamatyti. Pamatysim, puiku, nepamatysim, bus eilinis tada renginys, bet svarbiausia, geras laikas su jumis per naujausių geimų pristatymus. To mes ir siekėme tais pristatymais ir streamais. Sveikas, Davidai, Asti, Timukai, Kestai, Ulfukai, Giedriu, Jauti, Povkės, Daro, Hibrytė. Davidas, Xbox oficialiame yra lietuviams skirta transliacija, lietuvių Xbox Game Showcase vadinasi. Jo netgi toks yra. Einam, pažiūrėsim, kas ten gera bus. What are you talking about, Davidai? Ten titrai bus ar kas ten bus? Matau tik tais 2, ne, yra daugiau čia matau. Ne, čia jau seni, netrukus prasidės 2. Audio description 2 matau numatyti live streamui, apie lietuvį nieko nematau. Ten turbūt titrai gal bus, tai ką mums tie titrai, ką tenais per titrus. Mes pasipasakosimgi. Nematau nieko su lietuviu, nežinau, gal pastai Google tiesiog automatiškai išverčia puslapį ir tiek. Nežinau, nieko nėra parašyta. Nieko nematau. Bet mes turim pasiruošę, normalu. Nesvarbu, viską matysim, viskas bus gerai. Sveikas Saivarai, Artūrai, žvejys. Sveikas, kaip girdėjus, fantastiškai žvejys. Žolė beveik nubjauta, ne visiškai, bet jau į pabaigą. Oras gražus, nuostabus, grįžau iš mamos, prikimštas kaip žąsinas. Ir šiaip viskas nuostabu. Jeigu rytoj būtų 8-adienis, o ne pirmadienis, būtų dar geriau. Sveikas Lugai, Jugo. Beje, muzika ne per garsiai hibridė. Ne į diskoną tvarėt jau. Sveikas Saivarai, kaip šito stream laukiau, praeitis stream labai gerai sužiūrėjai. Rimtai? Praeitas toks, kaip visą laiką. Nieko įspūdingo, nieko blogo, tiesiog nauji geimai. Kaip visą laiką laukiam bombos ant galo, nebent Final Fantasy gerbėjas esi. Tada ant galo buvo bomba, jeigu ne, tada bombos ant galo nebuvo, kaip mes ir norėjom kai kurie. Nieko, bus tų bombų. Bus GTA šiais metais. Bent jau traileris. Ir kažkas bus vis tiek. Bet ne šiandien, aišku. Šiandien kitokių bus geimų. Gal šiandien pamatysim Indiana Jonesą? A gal dar kažką? A gal rytoj Indiana Jonesą? Tiesa, rytoj bus irgi streamukas, ne? Rytoj Ubisoftą žiūrėsim. Bet šiandieną pradžia Xbox'as. Arūnai, sveikutis, malonu, kad prisijungi visą laiką, gražių žodžių palinki. Gero streamą, ačiū tau. Tau irgi gražaus vakaro ir gero žiūrėjimo. Vyka, labas, lauktas, sako, labai streamas. Jautis, matysim, kokia bomba bus Xbox'as. Apiplėšiai dar vieną banką. Giedrius Baronaitas, pitačiką užmėt, ačiū Giedriu, ačiū Nubai, ačiū tau už pitačiką europietišką. Respect, man. Ačiū Giedriu. Giedriui. Giedriui valdo. Ar turime daugiau streamę Giedrių? Davidas, Nordą numečiu paspausi, pamatysi, ar vertė tik man čia, ar real lietuviams su titrais padarė. Kur Norda nėra, Nordas turbūt užblokavo kažkokią Nordą tavo, jeigu metėjai, tai chatą neiššoko. Palauk, to refreshinu chatą. Ne, Davidą nematau, turbūt YouTube'as nepraleido Nordas. Yra uždėta kažkas ten kažkur, kur negalima Nordų. Nematau niekur Nordas. Sveikas Artūrai. Žilinskas, ne, gerai, vis girdisi, viskas gerai, čiki-piki, super. Kestas, ryt pirmadienis, rimtai liūdna. Davai galvokim, kad dar ne pirmadienis. Davai nežinom, kas rytoj bus, kas per dieną. Galvokim, ką 8-adienis. Linksmiau žiūrėsim, po streamo pagalvosim, kas per dieną rytoj. Šiandien iš savaitgalis, karočias. Tęsis.
Labas Vaida, labas vakarėlis. Labai malonu matyti Vaidą. Linkėjimą Indriukui. Krikštažuvėms, dukrytei, japoniškiams automobiliams. Sveikas Ernestai. Labas, darova. Raselė, labas vakarėlis, kaip daržai laikosi. Jautis, gražiai atrodo, ačiū, reiktų pasišukuoti. Dabar dar gražesnis bus. Dudukas, laukiam Cyberpunk'o DLC. Jo, mačiau, kai lykai jau sklando. Ir kaina 3 €, ne? Jeigu lykai pasiteisins. Jeigu nori žaisti DLC, tai iškart mintis kyla, o gal čia reikėjo pagrindinį žaidimą pereiti, čia gal daryti Cyberpunk toną, pereiti DLC, kai kol nepasirodė, tai yra pereiti pagrindinį žaidimą, kol nepasirodė DLC. Sveikas, Arvidukai. Matau, tu irgi iš akių matau tavo, kad šiandien gera nuotaika yra. Ir kas sugud streamo, kai Heivera žinot, ką reikia daryti. Sako, tai į chatą parašom labas, jeigu nenorit nieko rašyti, laiką uždedam. Televizorių atsistojat ir paspaudžiat laiką televizorių. Planšetėj. Mažam ekraniukė telefone, kur naudojatės. Kur nors laiką paspauskit. Jums neskauda, man malonu. Pamalonisti mane be skausmo. Dėvis Gail Indiana Jones tik Xbox bus man regis. Nesvarbu, Hebra, šiais laikais tiek tų konsolinių, planšečių visokių. Ir renginių, kuriuose galime žaisti, kad tik pristatytų tos geimus, nesvarbu, kur galime žaisti, kad po velnių pradėtų tas gerus geimus pristatyti. Atrasim, kaip pasižaisti, neturėsim konsolės, pasiskolinsim, išsinuomosim. Netame esmė, bet tik duoda tų geimų gerų, ekskliuzyvus, nesvarbu. Jamam viską, kas dega su pulteliais. Už kiek laiko 8 prasidės, 15 minučių, Ramonai, sveikas savo. Pienvizilė vretės, darova. Vofki tikiuosi, kad Starfield nebus kaip Fallout 76. Ne, neturėtų būti, aš manau, kad geriau bus. Asmeniškai nemanau, kad bus geimas man, bet tikrai žinau, jaučiu, suprantu, kad daug žmonių jį norės žaisti. Aš kaip visą laiką pasakysiu, aš nesakau, kad aš nežaisiu, gal pažaisiu, gal patiks, bet tiesiog aš nėra iš tų geimų, kuriuo aš laukiu. Bet aš laukiu ir jo laukiu, kad ir jį pristatytų geražų, nuostabų, kad jums būtų faini. Sveikas, Kragenai, dar kartelį. Avis, Vikutis, Gintaras, Gribinas suko. Labą dieną, Deividas. Tai paaiškas suvesk Xbox pram. Gerai, vedami paaišką. Pasakė Deividas, vedami paaišką. Čia Deividas nusikopinam. Ir į paaišką. Bats. Tokio nemeta, niekur einam į YouTube, tą tiesiai. Čia turim šorkutą. YouTube. Kas tas bachūras čia, žiūrėk, sėdi? Ale rimtai toks neblogs? Nemeta, nieko nėra pas mane. Man atrodo, kad tau, Davidai, ten, žinok, tu automatiškai naršyklį išverči. Arba tu kažkokį super slaptą turi kažkokį. Čia, žiūrėk, rusišką rašoma, tai stream. Didžiausi sveikinimai, kolega, įstojusi memberių šeimyną. Nieko panašaus nemeta man. Memberiukai atsigavo, ačiū visiems, kas į memberiukus grįžtat, kas prasitėsit, kas seniai memberiukai, kas šiandieną iššokote ir iššokšte. Ir dar kažkas, kas čia dar padovanoja, 5 memberiukus. Giedrius Baronaitis, Pitačika memberiučiukų pasidalinusi visais. Ačiū Giedrius, sakau, kiek Giedrius susirenka, viskas tik gera. Ačiū Giedrius už 5 memberių dovanų. Ačiū Hebrytė, kas paimsite memberiukus, padėkokite čatą Giedriukui, ne man kitam. Respect, man. Didžiausi sveikinimai, kolega, įstojusi memberių šeimyną. Kur aš čia pamečiu komentarus dabar? Sveikas, Airija Mantį! Ubisoftas, žinoma, bus rytoj. Capcom'o rytoj nestreaminsim, bet aš jaučiu antradienį įrašą pažiūrėsim po darbo, vakare. Nes šiandien Xbox'as, kaip minėjau, rytoj Ubisoftas irgi 8 vakare. Capcom'as labai vėlai ten bus, pas mus jau bus po vidurnakčio. Jeigu klystų, pataisykit mane. Tai nežiūrėkite Capcom'o rytoj, tai yra iš pirmadienio antradienį naktį, mes pažiūrėsime antradienį po darbo susirinkę. Aišku, paskui per dieną neįskit tenais į tuos tinklus internetu. Kaip galvojat, ar tinka toks variantas? Kazys Birgis, labas, Kyzos, fantastiškai, nuo tavęs būtinai pabučiuosiu. Į lūpas, kur ten nori, visą laiką, pabučiuosim visur. Visus išbučiuoju. Sveikas, DC. Jukas, darova. Tik moderatį gali nuorodas mesti dėl saugumo sumetimų. Neradau už tokią, sakau, Davidukai ir Davidai. Tai nėra.
Lordas, labas. Mane skauda, jums malonu pasakyti. Sveikas, Sigitai, malonu matyti. Podcastai valdo. Gerai, katinai laikosi mano. Sveikas, Sigitai. Katinai, Giedrius Baronaitis irgi turi kysų. Kiek Giedrius Baronaitį turi kysų? Net nežinau, arba pamečiau iš atminties tą dalyką. Kas čia prigrėbė tavo dovanotas? Astis, Juko, Kazys, Deividas ir Šarūnas. Malonu. Dabar galėsite naudoti super duper paveiksliukus. Ir šiaip maloniai prie Hebras būti su gražiai paženklintai savo vardais. Jautis Los Andželėse, tai žinau, kad tu goits galvojate, aš vaikiau iš po penktadienį, tai variau tiesiai į LA. Kas gera praeitime buvo Fest streame. Nu, eiliniai geimukai. Labiausias, geriausias praeitime buvo jūsų visų mylimas Spidermanas 2, Mortalas 1. Kas čia? Biškį triukšmą turim, tai pradings. Prince of Persia 2.5 grafika, šonus lenkantis, kaip senai geri geimai atrodo, biškį paturbintas Street Fighter 6. Šitie. Nu ir kas patinka, kam patinka Final Fantasy bomba pabaigoje buvo streamo. Bet čia ne aš. Nes jis ten pasiklydęs, nesuprantu, kiek jų yra, kodėl jų tiek yra ir kas tenais dėl jų yra. Žalia balta, Arvidas sako, jo, sveikinu visus žalgiriečius. Vakar žiūrėjau rungtynės po ilgo laiko tarpu. Visai fainas geimas buvo. Pataikiau įsijungti. Manau, vieną merginą pamatysim Xbox renginyje. Vieną? Kokia? Lara. Sveikas lietugai, LT kalba bus, aš lietuviškai. Pakalbėsim. Giedrius Baronaitis irgi 3 katinis. Rimtai, Borisas, aš ir kapė. Rimtai? Visi, reiškia, yra teorija nauja. Reiškia, visi Giedriai turi po 3 kysas. Jeigu dar neturi tiek, tai reikia norint įstokti tikrą Giedrių būrį, kompaniją reikia 3 turėti. LT7 čia būtų kažkas next gen level, jeigu LT kalba būtų. Nu, kadangi įrašas turbūt bus, tai gal ir bus tie subtitrai lietuvių, automatiškai išversti. LT domai, sveikas. Ir nežinau, aš atsiradau Xbox oficialų kanalą ir man iškart siūlo tą streamą. Nu, nežinau, pas mane niekaip nesiūlo, nei per paaišką, nei per paraškos. Per daug nesitikiu kažko, bet, o gal kažkas. Vyka, aš taip pat žinau. Mes jau tiek kartų nusivyram, tai mes tiesiog smagiai leisime kartu laiką žiūrėdami ir tiek. Ir jeigu pamatysim kažką, labai bus fainiai. Nepamatysime, bus smagiai praleistas 7-adienis. Sveikas Berlinai! Naujų geimų pristatymai. Kodėl aš toks mažas? Toks gražus, toks mažas. Čiunglybus. Hunglybus, gal ir bus. Deividas, gal parodys kažką daugiau apie Warner Bros. Wonder Woman žaidimą. Gal parodys. Tokį kur aš net nežinau. Geriau. Wolveriną geriau parodyti. Artūras Vys, nu okei, reiks galvoti, ką geiminti. Kučik, po to sugrįžau, tai galima bus kažkur už kur konsolę. Tu dabar tik po to sugrįžau, tu dar visą laiką čia atostogavai iki dabar. Tai blemba žvejyti. Ir mytė nebuvai. Žvejį. Žvejį meškerį vieną atimti žmogų. Vidukas, na, ne Lara, biški tai merginai su galva negerai. Hellblade. Senua, 3 dalis. Jau, Laurį, sveikudis. Next gen streamerį. Kaip tau sekėsi? Mačiau, Fakrajų šiandien buvo įkapojęs vasarinį, su vasariniais marškinukais. Degęs visas, kaip reikiamals. Involvai, zdarovo, 100 metus, fantastiškai išsilaikęs aš. Geriau nebūna. Kol neįdu greitai, kol nepadūstų, geriau nebūna. Kol sėdžiu labai gerai. Marius jau labas. LTX domas, Spiderman 2 nustebint tikrai, sako. Spiderman 2. Blemba, Hebra, negi aš turėsiu Spidermaną žaisti irgi. Ar žaisiu Diablo 4, klausė Kazys. Dabar parodos, paskui žiūrėsim, ką žaisim. Dabar nežinau, ką žaisim. Dabar nieko nežaisim, parodą žiūrėsim. O kai pažiūrėsim parodas,
Sugalvosim ką žaisti. Eisim žolę toliau kartu. Dar vis dviejosi 7 eurų mokėti už Diablo. Giedrius sako. Lemba taip pat mąstau, kaip aš. Ajato, Xbox streamas tikrai bus geresnis negu buvo tas šūdinas PS stream. Kur pleisteko? Geras stream, man patiko. Pleisteko labiau streamas negu Summer Game Festas. 6 minutės liko. Laurinai, labas vakaras, gerų uždimas. Sveikas, Laurinai, malonu matyti. Kaip jums ten? Apšilot naujoji viečikiai, taip viskas normaliai tenais. Įsivalė dulkis. Avi, kaip gera po praktikos ateiti į mėgstamiausią YouTuber live. Avi, respektas už gražius žodžius. Respect, man. Čia tai bakūras. Hellblade 2, Davidukas. Planet 3. Ai, ne, ten žiūrkių karalius ten buvo 2. Aš jau pradėjau maišyti. Jo, Hellblade iki 2 nematėm. Aš jau sumaišiau, galvoju, kad pasirodė. Praeitą rudenį, kur pradėjom žaisti. Nu, pirmą žingsnį padarėme. Aš nepradėjau žaisti, tai pirmą žingsnį parodžiau. Aš jums parodžiau. Avi, beje, kas per tą praktiką? Aidas, sveikas, Giedriau, neužmiršk, bus ir Ubisoft. Jo, rytoj Ubisoftą žiūrėsim. Būtinai, bet šiandieną Xbox'as rytoj 8 Ubisoftą žiūrės. Liko 4 minutės. 4 minutės. Geras tos, kas buvo, gerai pailsėti ir pažvejota nemažai. Kaip mytas praėjo trumpai, fantastiškas mytas, mano žmonelė dalyvavo, buvo myto žvaigždė. Visus apžaidė kašį, apdainavo visus, per lenktynės, per viduriuką irgi buvo turnyrė, vieną žodžią fantastiškai pasirodė, geriau už mane. Man po lapais slėptis. Kodėl next gen, jo, biški prisiminėm seną gerą klasiką. O kodėl ne? Nėra žaidimų next gen, dabar streameriai bus next gen, viskas. Aš pasakiau ir gipsas. Mes kelsim žaidimų lygį super streamus, nes nėra gerų žaidimų. Ajato, PlayStation Pro tik suknistą žmogų War 2 ir viskas, nu dar fanų lauktas Final Fantasy B daugiau, nieko gero. Ne, per PlayStation aš žiūrėjau, kai Vokietijai buvo gynimų. Aš dabar neatsimenu tų gėjimų, bet man jis labiau patiko negu Summer Game Fest. Jėvutė, labas vakaras! Labas. A jau išojo šampaną nuo jo ten, čikiai. Tikiuosi, ten bus dar geriau ir fainiau. Dudukas, praeitą streamą tau nukirto, nors teisės turėjai. Jo, nu kaip visą laiką, nors ten ir turi teisės, neturi teisės, kas nors prisikabina, bet paskui sutvarkau ir atkabina. Tai viskas, ten jau galim žiūrėti įrašą. Bet jeigu norite po streamo iš karto pažiūrėti įrašą, tai visą laiką geriau būti streame, nes įrašas bet kada gali būti nukirstas, o paskui aš atgaminu. Nu, ten su YouTube, ten, žinokit, ten vargų vakarienė tenais. Involvas, maestro ateinantis valgėliai damušnėsi Residentą 4 ar kažką kitą sumąstęs. Dar Involvai, žinok, nežinau. Sakau, pirmą pažiūrim parodas, paskui įsiaiškinsim, ką žaisim. Reikia 4 baigti. Aš noriu. Žinau, kad tas pats nuostabiausias, tobuliausias nenori. Jis jau visą peržiūrės 3 kartus visus geimus ir... O, štai ir jisai, beveik nemačiau, kad jis neturėsi žaisti, o privalėsi žaisti Spidermaną. Štai ir jis atsirado. Sveikas, cinikai. Ačiū. Už gražius žodžius. Labas, Gamiksai. Bliama, kiek komentarų aš kėbrą nespėjau skaityti. To reikės streamą jums. Kur čia buvo Gamiks? Gamiks pamečiau. Pabėgo komentaras. Ar daug Ne, tuoj pradėsim Gamiksai. Gerai, aš jau galvojau problemas kažkokias spręsti, reikės jau googlinti norėjau. Starfieldas bus gerulis Fallout fanams. Matysim. Davidas, kada žaidimų balsas tėvas apsilankys podcast'e? Nu, kada nors gal iš Mėnulio nukris kokia žvaigždė ir aš kartu su jie link Vilnių. Lauris, išsivalėm visai, sakė jie, kad gyveno švariai, bet pasirodo tik paviršutiniškai švaru. Žinai, vienam žmogui atrodo švaru, kitam nelabai. Ten nežinau dėl podcast'ų, Hebra, ten sakau, gerai laikosi, džiaugiuosi už jos, kad smagiai leidžia laiką. Kada nors gal apsilankysiu, gal neapsilankysiu, nežinau, be jokių įsipareigojimų. Jeigu kada nors tai ir įvyks, bus smagus surprizas visiems. O jeigu neįvyks, mane čia visą laiką galite rasti. Koks skirtumas? Svarbu geimų gerų parodyti. Profesijos praktikai mėnesio laiką. Profesijos. Kas per profesiją? Tai suprantama, kad profesijos. Ar čia paslaptis? Gal koks būsi streamerių vadybininką, kokią profesiją? Galėsi mums pavadovauti. Litukas ir TV rodys ir YouTube. Ir Twitch. Jie tai vis laik Twitch, YouTube abiesi būna. Xbox patvirtino, kad nebus jokių filmų ir serialų pristatymų. Tai ačiū Dievui. Blemba, kai pristos serialus, filmus pristatinėja per žaidimų parodas. Nu, taip gali trailerį rėsti. Čia toks feelingas. Nereikia mums feelingų. Per geimus mes geimus norim žaisti. Tas serialas gali taip paskui trailerį papildomai. Mes po streamo pasakytų. Jeigu nori, dar gali pažiūrėti.
Vyka, taip laukiam Spidermano žaidžiamo stream. Su burgeriu dar. Sveikas, Žiūrimai, sveikutis. Žalia balta visiems. Šojam šampanį jau kelis kartus, viskas labai super, esame patenkinti, bet vis dar liūdna, kad tą patį savaitgalį sukrito mytas. Jėvutė sako. Nu, ką padarys? Man irgi labai liūdna, aš visiems sakau, ką padarys, iš tikrųjų žiauriai liūdna, kad nebuvo tų, kurie pernais buvo. Bet džiaugiuosi iš tos, kurie buvo šiais metais. Bet jeigu būtų dar buvo ir tie, kur pernais metais, tai būtų dar geriau buvo. 3 minutės, jo. Aidas, po Xbox šaukės bus, PC game šaukės, bet iš jo daug... Ne, tenas jau tuo nebežies. Ten galėsite be manęs pažiūrėti. Žinokite, ir aš išbandysiu Spidermaną, neatsilaikau. Žvejį, iš draugų braukiamas. Tai gerai, game metu, kam tie filmai teisingai. Kažkaip čia bandai prisibazarinti, kol manęs nėra. Tai aiškis, žinau, kad tu tik į pusę streamo pasirodai, tai aš čia laisvai galiu bazarinti. Gerai, kur tą muziką stabdom. Stabdom, zvončiką. Palam, ar mūzė sakė, geriau didelė, tai paliekam didelę. Čia jau turiu prasidėti, refreshinam. Kad tikrai nieko nepraleistume. 8 PM jau pas mus 8, pas mus 20 PM, 12 valandų atsilieka. Ungla, nesupranta laikrodžiai, prisirašo visokių skaitmenų. Sveikas, Artaida. Tomai. Padarom kokybę max. Internetas pas mane turi būti kaip bomba. Ne vokiečiais esam, tai užbombinsim. Tokią kokybę čia užšausiu. Ekraną pasididinkit. Lauris, kalsim Spidermaną. Prie kryžius kalsim Spidermaną. Tu, Lauri, laikysi, aš kalsiu. Jo, jauti, tikėkimės, bus matyti. Dudukas, aš irgi planuoju plišteką imti dėl Spidermano. Kažkoks virusas čia. Spidermano kyla Lietuvoje. Ai, žiūrėkit, trumpai sustabdau streamą ir paleidžiu, kad pasivytų. Ir mes jau live, viskas gerai. Čiuk, susislyginu, viskas. Gerų visiems seansų, kaip įti, gerų seansų. Garso padaugiai driukai. Well, we've all seen them, haven't we? Swanning about the place with their disproportionately high cheekbones and comically massive weapons. Wanker. Roughing up bandits because they like to rough up bandits, don't they? Living it up with the common folk every single night. On a day-to-day basis, I'd say the true hero's me, someone who's breaking new ground with fruit, with veg on the agricultural side of things. Just look at them. Not wafting around mythical creatures. And that's what they are. Atrodo gražiai. Yeah, well done. You see, I'm not here to slay legendary beasts. Fable, I'm here gal. to conquer the vegetable, not a euphemism. Let's face it, the age of 100 metų visi laukia, gal vieną kartą pristatys. This is the age of innovation. This, if you will. Kaip garsas normaliai, pagarsin, patildyti. Ne, mane, aišku. Arba kurą kur šneka. Baigtų, nereikia moralės mušti. This is awkward. Yeah. Atrodo tai gražiai. Sakė, nebus cinematikų, ar tikrais labai mažai. Didžioji dauguma bus gameplay arba in-game footage. Kol kas man labai gražiai viskas atrodo. Ir įdomiai kažko kabina. Fable, rimtai žiūrė. Sveikas, Gindarai, sveiki visi, kas pasijungite. Rimtai Fable. 100 metų žadėjo padaryti ir taip nepadarė. O dabar tipo padarys? Pasirodys 25 metais ir aišku atšauks. Play Day 1 with Game Pass. O kada? Data kokia nors? Niekios datos nebuvo. World Premiere. Pasaulinė premjera. Xbox Game Studio presents. Nu. In-engine footage. Labai gerai. Vėl gražiai atrodo pirmi kadrai. Ne, vizualiai tai labai gražiai. Zonas geras. Kažkokia kaliausia grojosi gitarą. Zuigiai renkas, zuikiai chevna. Kaliausi laukiniai vakarai.
come to your house and it won't stay long. You look in the bed and somebody be gone. Death don't have no mercy in this land. Kas čia per davelnis? Atrodo cool, gerai. Bones. Been a while. So, you remember that favor you owe me? Velastą I'm primena? looking for a creature. Nelabai. Bet tu biškai liks Sneaky. rinka, ar man taip atrodo? Teeth like knives. Ar čia tokia grafika? O to vidurnaktis. No? Well, hey, how about you guys? No? Vidurnaktį turbūt prasideda negeri dalykai. Sveikas, Nolikai. Not Oi. Sėsk, du. sneaky. Grafika tokia kaip animacinė, bet tokia plastilininė pusiau kažkokia. Bet vis tiek gerai tau. Su medžiai kažkoks gėjimas. Muzonas tai geras. 10/10. South of Midnight. Ką čia? Ai, rentisi bus. Bet ant pleisteko nebus. Negirdėtus apie ką aš čia bus, taip nesupratau. South of Midnight. Bet patiko, kaip atrodo. Jau du geimai yra, būtų gerai atrodo. Vizualiai. Pasaulinė premjera. These are dangerous times. At least Ubisoft studija. Žvaigždžių karai. The Empire? Tai gal tas autiro pasaulio bus geimas, žvaigždžių karų, kur pradėjo šitą padaryti. O iš šiurpuliukai iš karto per kūną. But the world here belongs to the syndicates. Lukas film. Blemba, šiurpuliukai per kūną eina. Žvaigždžių karai kerodus laik man per kūną. If I want to survive, I have to play their game. Vėl eina šiurpuliukai, nu blemba, raminkis, kūne. Looks like I'm all in. She's in here somewhere. On second thought, I'm out. There she is. Mandalorianas. Moters pavidalė, ne? Ne. Aš jau noriu šitą geimą pabandyti. Jeigu čia atviro pasaulio su gera istorija, žvaigždžių karai, tai aš jau noriu. Kaip ant chat'o, pavyzdžiui. Sveikas, pasijungit. Muzonas tas žvaigždžių karai. Vėl šiurpuliukai. Tas geras, aš jau to noriu pabandyti. Jau trečias geimas ir trečias gerai atrodo. Give me a chance. You're gonna have to trust me. It'll be dangerous, risky. But if you pull this off, you'll never look over your shoulder again. O tas pabaisos iš Mandaloriano. Ar iš Balfetos? Ne, iš Balfetos, man atrodo. The underworld shows no mercy. Vieškai gameplayaus daugiau parodyti, galėtų daugiau suprasti. What's going on? Galaxy out there, and I'm gonna risk it all. Čia biškai story, traileris, in-game footage. Blemba čia ir skraidyti, ir vaikščioti, ir lakstyti galės. Star Wars Outlaws. Nu, čia tai geras. 24 metais. Tik Xbox Series X. Ekskliuzyvas. Pala, rašė, kada gameplay'us nepastebėjau, blema. Prasidėjo fantastiškai. Pradžia tai super bombinė. Bombinė pradžia, hebra. Sakykit, ką norit. The Xbox Game Showcase, followed by a deep dive into one of the most important RPGs ever made, Starfield. Gaming is the most powerful of all entertainment. It transports, it challenges, it connects us, and it's just incredibly and awesomely fun. That is why Team Xbox is committed to building the greatest place to play.
by partnering with the most ambitious of game creators and by unleashing the power of the gaming community, enabling all of us to play the games we want with our friends anywhere, from mobile devices to PCs to consoles. The lineup we have for you today is just incredible. Sako, Star Wars ir ant leisteko bus irgi. These are the works of the very greatest creative teams from around the world. We made this show for you. Jo, rimtai, per paskutinis keletą metų pradžia tai geriausia iš visų kol kas. Xbox history. You are the heart and soul of Xbox. Rytoj per Ubisoft greičiausiai bus tas gameplay Star Wars. Blemba, man įdomu, koks čia žanras. Zdakas, From me and all of the team at Xbox, thank you. Jo, this next game is from Thunder Lotus, the award-winning studio behind Spiritfarer, who've gone back to their combat roots with an amazing co-op raid-focused action game that is uniquely theirs. Jau 3 tokie geri iš pradžio atrodo. All right, everybody, it's time. Pasaulinė premjera. Na, biški paprastesnių dabar. Asipus biški atstokėt. Biški dėsnė išvirstum. Čia online multiplayeris turbūt. Thunder Lotus. Negi Xbox'ą sugrąžinus mums viltį. Dėl žaidimų, kad galima vėl laukti kažko ir žaisti kažką įdomaus, ne tik Spidermaną. Pick up and raid. Ačiū Berlyne. Cyberpunkas vėliau turėtų būti. Yra gandų, kad pasirodys ar šiandien arba rytoj apie DLC kažką parodys. Apie Cyberpunką DLC čia 3 žaidėjai kopas, kurį dabar matome ekrane. Kaip ir sakiau. O čia toks Mikal Makaliuzė, kam patinka tokie žaidimai. Mano žmonelė, kad nusispjautus eitų raganių toliau žaisti. Bet kažkam patinka tokie. Wolverine gal irgi dar pradės. Nu, nežinom, dar laukiam. Jau tai pradžia kol kas gerai. Aišku, laukiamės daugiau. Kaip laukiam? Kažkada turi pastyti ir daugiau. Gal šiandien, gal rytoj, gal kitais metais. Matysim. Tiesiog mėgaujamės toliau renginį. Neužsikelkim lūkesčių, nereiks nusivilti. Tiesiog mėgaujamės gerų vaizdų. Stubrinis darova. Free Immortals coming 24 to Game Pass and Xbox Series S. O, Abejais trečias, Hebra. Blemba, jeigu tas dar geras bus, taip... O, užsiausime su bankais. Bet svarbiausiai tu savus šaudys. Ant žemės rūpužės. Grafika tokia nelabai. Bet vis tiek trečias Abejais, kurį laukia. Jį tenais gamino 100 metų, studija bankrutavo lyg, bet nebankrutavo, vėl jie ten toliau kūrė. Ir netikėtai šiais metais pranešė, kad šiais metais pasirodys pats geimas. Rugsėjo lyg. Tai pirmą kartą matom kažkokių gameplayo vaizdų. Apatinės geros viską. Daug matau tokį copy-paste dalykų aplinkoj, kaip automobiliai pastatai. Įvairovės pasaulyje nedaug, tai čia gameplay'is esmė. Sraigtasparnis prasideda ar malūnsparnis čia Andriukas galėtų pakomentuoti. Na, traileris tai liks atrodo vis tiek. Abejai 3 atkeliauja šiais metais. Rugsėjo 21-ąją į Game Pass ir Xbox Series XS. Nu, gal tai vis tiek irgi bus. World premiere. Pasaulinė premjera. Jo, biški grafikos paprastesnis tokios.
Peidėjus, bet su jais, tai man atrodo. Ar ne? Nu čia jau nematau nedaugum šitą žaidimas, kurį dabar rodo. Ką apie Peidėjai 3 galvojat? Porą komentarų, kol šitą trailerį rodo. Kiek Peidėjai 2 duoda, tai įvertinimą 10 balį sistemą į tai, ką matėte, grafiką ir gameplayaus. Aš kokį 7-8. Vėl lūkėčiai Xbox'o parodėlė, tai visi žaidimai ant Xbox'o bus praeini. Galbūt ir ant PlayStation'o NTC, bet čia prioritetas Xbox. Ką apie Peidėjai sako, 7-7-8-6-6. Jo, čia vilfukai šitas. Japoniškas stilius. Persona 3 Reload. Xbox studija pristato. In-game footage and cinematic. Obsidian People don't Entertainment. like you very much, do they? Sent here to the living lands by an emperor who couldn't bother to come himself. Kai gaming pasirodys rudenį, vėl Game Pass imsi, mane taip atrodo. To investigate some plague. Žaidinis geimas. Seems to be corrupting our very souls. Duoda Xbox'as PlayStation'ui po kokias į kaulus, sako. Tai spauterį laukia Personas 3. You scare us. Galvoju, baisiai grafikos nepatinka. Ta grafikas magijos turi. Rimtam vyrui reikia rimtų kumščių kovos. You're either here to save us. Or destroy us. Kas čia pradėjimas? Forge. Esam kažkur matę? Ai, ne, Forge. Ne, Forge. Forge Your Destiny. Now that you have all this power. Šitas geimas tai irgi turbūt ne man. What are you gonna do with it? Hack and slash su burtais. O toks pusė vėlina. Avowed. Game Pass irgi Steam'e bus 24. Paduosi Game Pass žaidimų, nes tai dabar visai ten sausra. Xbox'o studija pristato. Lucasfilm? No. Deep Invasive Effects. Lucasfilm? Pričiam čia Lucasfilm? Grafika man tokia nelabai patinka, kokią čia dabar matau. Stilistika žaidimo tai yra. Sea of Thieves, The Legend of the Monkey Island, čia DLC kažkoks. Čia ne mano. Bet žinau, daug gamerių yra, kurie mėgsta šitą game. So tell me, which ship is right for you? A big ship? A luxury ship? A ship with just a splash of je ne sais Yra žaidžiančių šitą game. The Legend of Monkey Island? You mean Governor Guybrush. But Threepwood's not set foot out of that mansion for almost a year. Hey, what do you think you're doing? I told you no autographs. Though I see you have a meet and greet ticket. And I guess it's not every day that you get to meet the mighty pirate Guybrush Threepwood. The Legend of Monkey Island. Tomas žaidžia, jaučiu nepatiko, Berlineriui nešai Telltale Games, Gintaras nežaidžia. Norėčiau išbandyti, sako Poliusas. Kokia čia esmė game, čia tipo multiplayeris online, su kebra varai plėši kitus laivus.
Man tiesiog stilistika nepatinka, tas piešimo stilius to veikėjų pasaulio. Vizualiai netraukia mane šitas gėjimas. Nauja istorija žaisti nemokamai jau Liepos 20-ąją. World premiere. Pasaulinė premjera. Xbox Studio pristato. Asobo studija. The Next Generation, nespėjau, čia naujos kartos simulacija skraidimo Microsoft'e. Papildomų naujų lėktuvų įmes. Žemėlapį? Ar čia kažkoks kitas gėjimas? O, misijų idėja, Search and Rescue. Tai iš karto įdomiau. O ne vien skraidyti. Ar čia Flying Simulator DLC, kur galėsime misijas kažkokias papildomas daryti įdomesnės? Ne vien skraidyti. Jeigu taip, tai jau įdomu. Sraigtasparniai va. Kokius trešti. Tai komiksų būna cininkas įvairių piešimo stilius. Skydivingą galim daryti. Statybas atlikti. Nu, blemba, jeigu čia Flying Simulator su tokiam misijom, tai bus kitas reikalas. Šitai pinigų sistema būtų, galėtum lėktuvus tobulinti, nu, tai reikia kažkokios ekonomikos žaidimui tam. Ar čia kitas gėjimas kažkoks bus. Lenktynės. Rašyk pavadinimą. Viskas gerai, čia Lukai yra. Misevičiu. Čia ir parelaksinti. The Sky is Calling. Debesai kviečia jūs. Flight Simulator 24. Coming 24. Šiais, kitais metais. Nu jau įdomiai bus, ką? Coming to Microsoft Flight Simulator. Nauji lėktuvai kažkokie. Iš kažkokio fantastinio filmo, ne? Nu, tikiuosi, kad tam Flight Simulator kažkokia ekonomika atsiras. Nu, misijas, kad vykdai, bet tu, kad vykdai duos kažkokių, nežinau, bonuso, taškų, pinigų, kad tu galėtum tobulinti lėktuvus. Jeigu vien tik misijas vykdyti ir už tai nieko negauti, kažkaip irgi trūksta to įdomumo, ne? Kažko siekimybės. Nebent varnelę susidėti, tą padariau. Dune lėktuvas bus Flight Simulator Expansion November 3, lapkričio 3 šių metų. Okay. Hi, Melina here, speaking to you from our performance capture stage at Ninja Theory, where we have just wrapped our shoots for Senua's Saga Hellblade 2. When we first showed gameplay for Hellblade 2, it was a look at some of the game's cinematic and immersive action, where Senua faced off against a gigantic troll on the Icelandic coastline. Today, we're taking you deeper into Senua's story, her personal quest, her unique perspective on the world, and the intimate journey that awaits you in Senua's Saga. What you'll see today is all captured by the team on Xbox Series X. Game Pass reiškia bus cool, nereiks pirkti. Šiurpuliukai iškart. Antrą kartą šiandien eina šiurpuliukai nuo antro žaidimo. Nuo Star Wars'oje ir dabar nuo šito. Išgirdus pirmus garsus. Materiškis, net nematys vaizdų. She can feel them slipping through her soul, following the threads of her mind. She's here to find them,
Blemba parodėlė po kokias hibrytė. Kai nieko nesitikė ir gauni tai fain. Taip toliau Microsoftas, varom. Dar iki kokį 30 game. Summer Fest'e buvo kiem 6. Nors 3 spaudžiam. But it's never so simple, is it? Wisdom has a price. There's always a part of you Neramink manęs, duridukai gerai. A part of you that darkens. Leis pasimėgauti. Na čia vaizdai, garsai, viskas čia gerai. Tas šnablintis balsas. Pone, labai viliojančiai veikia mane. Ir visus žiūrovus, kurie žiūri šitą streamą. Ir laukia Hellblade, kurie žaidė pirmąjį Hellblade žaidimą. Aš kovoju su savo smegenimis. Ne, čia garso efektų viskas padaręs yra pirmam geimui ir antram, kas darė, tai fantastiškai daro padarė. What is going to happen? It's time to find out. How can we make it happen? It's time to find out. Why are they watching? Man per ausinės garsas vaikšto. O jums per televizorių nevaikšto garsas? Iš vieno kambario paskui iš kito. I'm here. Garsai kokie eina. Vėl šiurpuliukai praeina. Watching more than one. Somebody stop me! Pataky grafika. Where are you? What do they want? Galvoju, mes tavo esam. Norėjau sakyt Lara. Lara jau. Their eyes everywhere can feel them boring into her. Which? What is she supposed to do? Do something. Ask them. What do you want me to do? Čia in-game footage rašė. Through hell to find us. You were lost. Not anymore. Are you ready for what you will find here? Ne, atsininkas, teisingai sakai. Dar nepasveik. What if it's all for nothing? Tomai tavo tokias pačias, cool. They are waiting. There. Edidas kitą dieną biškai reikėjo palisėti, bet šiaip normaliai. Rimtas traileris. Dėlė, koks geras. Biškai galėtų actioną įmės dabar. Iki pilnos laimės. You can be whole. All the grief, all the rage, all the fear. Everything I've seen. Everything I've done. Wolfomenai, čia žinok garso Let me choose this place. darbuotojai, kurie prie garso dirbo žaidimė, dėlė kokį gerą daro padarė. Say it. You are ready. Tell them. Sound dizainas 10 iš 10, 12 iš 10. Now. What if we get lost? Maždėlį tačianės animatikas, čia dar in-game viskas yra. What will happen to you? I will not Lauri let them tikrai down. verta. She is ready. They know. Go. Who are these around you? Senuoja saga Hellblade. Antra dalis atkeliaus jau kitais metais. For those you led to death. Vasario mėnesį spėja Giedriukas. Xbox Game Pass'ą ir Steam'ą. Wait, pirmą dieną ant Game Pass'o nepirkite, o pirkite Game Pass'ą. Nu. Muzonas geras, pirmi vaizdai geri. Paplūdimys vislai gerai. Chinese GTA 6. Bahūrus biškit, ne ten papuolė. Laikraštį pasink, nuputė vėjas. Zonas geras, grafika tokia. Čia ne Jakuza? Žiūrėk, tą kriauklę eina. Kokios, kaip prikolinį trailerį padarė. Kaip prie bairio padarė trailerį, ką? Nepatiko, ką pamatė. Dydis ne tas.
Jakuza čia. Surf's up, dude. Yeah, dude. Bet kai trailerį padarė, eina nusat. Visą laiką uždengia. Ir mačiutė nepatinka. Kas negerai? Like a Dragon. Čia tas pats, kur vakar matėm, tik papildomas traileriukas, ar čia? 24 pradžioje. Bethesda pristato. Nu. Bethesda studija pristato The Call of 76. Koks nors DLC Fallout 76 pagatas. What a sight! A verdant wonderland of promise plucked from post-atomic blight. The fruit of years of prudent progress and determined reclamation, and 15 million dwellers worth of keen imagination. Čia Fallout 76 from jaučiu koks nors the heart of DLC. West Virginia to the depths of the pit. Tai pamatysim. No matter if you roam alone or spend your time with In-game friends, you'll footage find a and home in cinematics. Appalachia where the good times never end. There are relics to uncover from a time before the war, along with loads of friendly folks to meet and enemies galore. Our world is always changing. Greater foes are overthrown as we embark on expeditions into thrilling new unknowns. Yes, from Appalachian settlements to new world visiškai. You're never short on things to do or places to Gal turime čia explore. žaidimų, kas laukia? DLC ar kažko Well, tokio? how about this? Pack your bags for an escape of Epicurean bliss. Put your rad shield on Manęs tai and visiškai fix your neatrodo. hair up pretty because we're Du, headed bet for šiaip the geimas tai atrodo boardwalk gerai of vizualiai, ne? Fallouto stiliaus So ten. there you have it. Fallouto mechanikos. Now you know. There's a Kam million ways patinka to make Falloutas. the wasteland your waste home. And when you hear adventure calling, when you're looking for some kicks, answer the call of Vault. Answer the call of Vault. Answer the call of Vault 76. O kol laukiam kito geimo kibrytė, nepamirštam laikų užmesti, ne? Game Pass. Game Pass atvažiavo 76 Falloutas. Nebuvo dar prieš tai? Atlantic City. DLC turbūt. Kibrytė, laiką, davai, po laiką užmetam. World premiere. Nespaudžiam, šimtukai spaudžiam. Pasaulinė premjera. Tai kad mūsų Capcomas, ką čia Capcomas, misijos, kad sunkios, tai čia matame esmė, tai reikia pasitobulinti. Viskas bus gerai. Ką čia rodo? Čia hack and slash japonų stiliaus. It's not for me, baby, bet yra japonų stiliaus žaidimo mėgėjų. Pavyzdžiui, Liufukas. Iš Capcom, kas labiausiai man taigi žinot, Rezidentas patinka. Šitas žaidimas labai spalvingas. Bet kitiems žaidėjams, ne gedriukams. Kažkas nestrik. Baig bajus. Pas mane viskas gerai veikia. Gim. Come on! Bandai. Path of the Goddess. It's not for me, babe.
Xbox Game Studio pristato. General Motors' historic commitment to performance prašėte lenktynių. is embodied in two of its Into your face, iconic babies. brands, Chevrolet and Cadillac. Motosportas? The V-Series.R elevates Šiurpuliukai Cadillac's trečią kartą competitive pareina, spirit išgirdus to tą a whole variklio new riaumojimą. level with its thunderous V8 and hybrid Kažko šiandien power. dažnai šiurpuliukai kyla. Hiper jautrutė šiandien. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. Porsche'as bus General 911. Motors is proud to usher in a new era of competition Čia dėl with the sakot, ne innovators behind the motosportas. new Forza Motorsport. Motosportas čia ne dėl C. Forza Motorsport and General Motors are pairing their strengths in technical excellence and sophisticated modern design to take bold steps into the future Nesuprantu, tu čia and bring žaidime that stovi ar kur experience čia? to gamers. Ta mašina čia I'm tikrai yra, čia thrilled žaidimas. to welcome the Cadillac V-Series.R Aš and the nebesuprantu. Corvette E-Ray to the home of competition. Forza Motorsport in-game footage. Nu kaip bomba. Zona tokia. I know you're ready. You've got this. Mano golfą, tai padarysim, atvirginsim tenais. Buvo fanmyti mano golfas, lenkteriavam per pasylės į golfą. Let's tweak the car's performance for the next one. Upgrade, tune. All the kids. Nai, kokias spalvas, koks apšvietimas. Are you ready for this game, guys? Golfą dėlsi. Lema tiek garsai man patinka. Neįsivaizduoju kaip ciniko Porsche 911 su Golfu GT Gedders Edition update. Šių metų spalio 10 dieną ir Game Pass'e bus. Wow. I have seen all that ever was, and all that ever will be. I have seen betrayal. Ką čia turim? Endurance. Ambition. And courage. I am the one who knows. Smaluotas lietus. Ne, čia skairimas negali. Kitas mintis. Kokias nepagauni. Nu, dėl šį nebent. Bet tai po tiek laiko dėl šį gali reaguoti. Aš tai per daug laiko praėjo. Negi ant 6 dirbas. Nu, hien znai. 15 FPS atrodo. Žaidimas. Ką žinau. Čia grafikas tokius. Scrollas kaip GTA 5 nemiršta niekada. Kokie dar geimai kaip GTA 5 niekada nemiršta? Warcraftas, FIFA, NBA, šaškės. Sveiki visi hibridai, kad sukite į streamuką ir žiūrite šią nuostabią Xbox geimų parodą. Kol kas turbinė paroda. Jau turėjome tikrai ne vieną bombą ir gerą. Elder Scrolls Necrom Shadow of the Mordorwind. June 20. Čia už kelių dienų pasirodys.
Va, laikiuką užmeskit, laikiuką, kaip žiūrėti, kas į streamuką užsukote ir mėgutės tokią parodėlę. Visi kartu. Komentuokite čia tai, kas patinka, kas nepatinka ir laiką užmetam. 100 laikų surinksime, būsim fantastiškai žiūrovai. Jūs ir taip esate fantastiškai, bet būsite dar fantastiškesni. Šį rugpjūtį turės medalį šalyje. Parvačiasi. Pala, tai jisai, ar jis yra Game Pass Overwatch'as? Ar jis į Game Pass jau atvažiuos? Ar yra Overwatch'as jau Game Pass ar ne? So we fly up there, smash through anything that gets in our way, and put another business. I hate to interrupt the moment, but I'm picking up reports of more attacks in other cities. Ne, Sauliukai, tau iš karto per ausį. Kairę ir dešinį gausi pasirinkti vienas, į trečią žiūri. It's free to play, okei. Ne mano games, tai nežinau, galvoju, gal čia reklamuoja, kad į Game Pass atvažiuoja. Time to create peace with bullets. Greetings. Sauliu reikės Twitch'ą išinstaliuot, matau. Bum, šakalaka. Čia muzonas tik eina. Tududun. Geriau FIFA lošti, ne kebra. Bankį gali prispardyti. Overwatch 2, A New Adventures begins rugpjūčio 10. Let's go. Shall we do this together? Fight with me. Engage it. Watch this. Aivaras sako, po kol kas viskas atrodo nuostabiai, aš du visų žaidimų žais, bet tikrai atrodo sudomino. Teisingai sakai, man irgi po kol kas gražiai viskas atrodo. Istorijų režimas, viskas sako, žaisti. World premiere. Pasaulinė premjera. Vėl geras muzonas. Visur geri muzonai kalba. O, čia tik muzonas geras. Kodėl man tokie geimai nepatinka? Mulfukas va žaidžia tokius jau mėgau, skifuoja, Japanese style. Kas dar Japanese style geimus mėgsta? So you're telling me you're thieves who steal hearts, and you just happen Jeigu buvo vienas šiandien persona, ar nebuvo? Kažkoks buvo persona The šiandien. Rebel Corps will always help the Phantom Bet Thieves. pas personas taip pat kaip ir Final Fantasy, gal irgi ten jau NK kas Never yra. forget that we're a united force who can rely on each other. You should be grateful to have been made O, my Deividas sako, subjects. japoniški geimai geris. Daugumas man stinka, kad... kaip stinka, jiems irgi daugumai gal nepatinka, bet... Davidui patinka, Ulfukui patinka. Gintarui iš japoniškų Metal Gear'as patinka. Somewhere deep inside I Remake know turbūt you lauks. realize things can't go on like this. Rimtai niekas nesakė exciting. Taip, praeitą streamą taip ir nesuskaičiam, kiek buvo exciting. Daug virš 10 tikrai buvo. O čia nieks nekalba, rodo geimus normaliai. Persona taktika. Dešimtas geimas atkeliauja, Bethesda pristato jį. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. Sauliukui patinka anime žaidimai, bet tik tie, kurios matęs, kaip Dragon Ball. Not that the field of stars is so vast, but that we have measured it. Ką čia turim? Nesigaus Gintarai, sakai remeikas Konami. Remeiką daug smarvės nėra, nesunku kaip padaryti. Pagražinti tais ir mechanikas patobulinti. Kodžimas nereikia istorijos, nuos nereikia rašyti. Čia sako Starfield rodo, kad šiaip grafika paprasta. Negi čia Starfieldas. You're part of Constellation now.
part of our family. Čia Starfieldas? Panašu, kad taip. We do not fully understand all that is at work here. No finer group in the stars to be unraveling this mystery. I'll follow you from here on out, Captain. Grab jump is ready. I love this part. These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Koks Starfieldo žaidimo tai kas yra? Human settlements throughout the galaxy could be at risk. Čia bus storylainas misijos ar čia? Blemba, ta grafika tokia savotiška, ne? Triple A geimas, bet tokia savotiška. Man kažko joje trūksta, nežinau ko. Vietomis atrodo realistiškai, vietomis tokie pieštinė anime. Toks miksas. This is where we belong. Okay. Jos Starfieldas čia rimtai. Data mesti, šausi datą. Rugsėjo 6. Rugsėjo netgi, nespalio. Rugsėjo 6, chebra. Parašytas, prašom. Po šito streamo bus, sako, daugiau papasakos. Nu, patenkinti? Pasaulinė premjera. Sveikas Jonai, paskui pasišnekėsim, dabar daug gerų geimų, žinok, viskas fantastiškai sekasi, tavęs aišku trūko, tikiuosi tau gerai ten viskas praėjo, bet šiaip viskas super, paroda, žinok, seniai tokios nematėm. Čia tiek šiandien visko hibridį rodo, nespėjom čia po vieno geimo kitą pakomentuoti, aptarti. Tai kai viską parodys, tada galėsim daugiau aptarti, kas labiausiai patiko. Visus minusus išskirti, bet šiaip parodėlį, kas einasi super. Smagu visus matyti streame, kas nepasisveikinot, sveiki, kas negirdėt pasveikinimą, kas laiko nepadėjot, užmėskit. Ir toliau mėgojamės. Tikrai vieną geriausių parodų per... Geriausių turbūt paroda ir pristatymų žaidimų per tiek laiko, kiek jau žiūrim, 3, kiek čia metus mes jau žiūrim iš eilės. Neskaitant senųjų E3. Čia indiuškiai kažkokie. Don't know, tie tai gerus geimus daro, bent jau man patinka. Tie leidėjai, tokius kitokius, bet būna įdomus. 21 geimas jau ką. Spalvingas indie geimukas su kažkokiais puzliakais. Tas gali blemba man patikti. Toks piešimo stilius, ta stilistika tokia man... biški nelabai gal, bet ir nėra tokia visai nefaina. Nu, čia mano asmeninis toks atsipanas. Bet toks visai label atrodo. Žinot, kad man puzliakai patinka. Džiusant. 23 rudenį. World premiere. Pasaulinė premjera. The Chinese Room. Geras pavadinimas. Sveikas, Andriukas. Rendo malonu matyti, girdėti. Ačiū. Ką čia turim? Iški veiksmą paduos. Įvyko kažkoks negeras dalykas, nes liūdna dainelė. Kataklizmas ir gelbėsim. Still wakes the deep.
naftos išgavimo terminale 24 pradžioj. Kažkoks veiksmo geimas, ne? Nu, labiau gal istorijos narplėjime, ar kaip čia pasakyti. Kaip čia pasakyti? Atrodo intriguojančiai. Reikėtų daugiau pamatyti. Naftos platforma, tas geimas mane visai sudomina. Ten reikės kažką jaučiu surasti, išgelbėti, uždaryti, atidaryti. Gal koks naftos terminalas susprogs. Ar galimai greitai turės susprogti ir mes turėsim užkirsti tam kelią, kad naftą neįsidėtų. Taip sugalvojau dabar, kas ten galėtų vykti. Nes kodėl naftos terminalė? Bet atrodys grafiškai, stilistiškai man patiko. Tik reikėtų daugiau gameplay'os pamatyti ir susipažinti su geimu. Dungeons of Hinterberg. 24 kažkoks indie geimukas. Čia nespėjau suprasti, kas kur ir kodėl. Hi. O, zdarovo. I'm very excited. O, pirmas excited. Bet Keanui galima atleisti. Keanu gali dar sakyti 10 kartų excited. Cyberpunk 2077. Phantom Liberty. This new adventure reunites Johnny and V on a dangerous spy mission and introduces Idris Elba as secret agent Solomon Reed. It's really amazing to share the screen with you, Idris. It's cool to be a part of this game with you, man. As a player, you'll get to visit Dogtown, an unexplored part of Night City, and rescue the President of the new United States of America. Expect a massive expansion, twists, secrets, and plenty of stuff to do. I know the team at CD Projekt Red just keeps raising the bar when it comes to telling cinematic stories in video games, and I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S. But enough talking. I'm guessing you want to see for yourself, and so it is my honor and pleasure to give you and introduce the official trailer for Phantom Liberty. Check it out. Keanu kaip laiką geras. Dar gali sakyti excited, kiek norit Keanu. Kad turėsime naujas teritorijas, gelbėsime Amerikos prezidentą. Keanu susijungs su nauja veikėja slaptai misijai ir bus Jonas Elba kaip slaptasis agentas. Įlykiai pasitvirtino. Tai ir kainuos gal tikrai 3 eurų. Naujas teritorijos, kurios neištyrinėjame. I'm an NUS intelligence analyst. Laukia geras dalykas. I know about the bomb ticking in your head. And I can save your life. What's the catch? I need you to get to Dogtown. Attention all Dogtown residents. The President managed to crash your Space Force One into our humble district. Man's got 1,001 reasons to want Čia bus miestas, atviras tipo papildomas teritorijos, kuriuose nesam buvę, ar čia bus tas požeminis miestas, kurį žadėjo anksčiau padaryti? NUSA's tossing us back into the fray, huh? Stay sharp. We're in the wolf's den now. Bet turėjo šitą DLC anksčiau išleisti. Kiek girdėjau, kiek atsimenu, tik tais tom problemų sprendimais nukėlė. Pagrindinį geimą taisį. They catch us out here, we're dead. Wait, hear that? Ja, mums šitą DLC sako dėl. Someone ratted us out. Ar jūs įkūtis Lietuvo, jo, bet dabar apie geimus, gerai? Apie parodą, nes šitiek mes nespėjom čia komentuoti, žinau. Viskas čia kaip iki, ačiū, kad užsukai. Malasis, laikas. Ir prie kompanijos jungtis. Tai galėsim ir tą mergikę valdyti, taip šiandien, ne? Ar tą mergikę dabar ir valdysim? Ar tą Elbą valdysim, tamsiodį? Vėliau. Ja, mergikę daug šneka, tai valdysim mergikę, kaip supratau. Rugsėjo mėnesį, rugsėjo 26. You kidding me. Karstas raudonas, mat.
Hebra, viskas, reikia perėti pirmą dalį visiems. Nu, pagrindinį žaidimą aš turiu omeny. Sveikas gyvas atvykęs į šeimą, bro. Gal čia City Skylines antra dalis? Ką? Jeigu taip, tai vaikeli. Tada aš sakysiu I'm excited. Jeigu City Skylines antra dalis čia. Tada aš excited būsiu žiaurui. Žiauruminis. Pirmą žaidžiau tikrai daug laiko. Ir man jis žiauriai patiko. Miestų statymų simuliatorius best ever. Tai jaučiu, žiūrėkit, čia City Skylines antras dalis. O, Mikelė. Ką, užsimsim ir statybom taip išeina? Blemba, aš vėl kiek, iš kur man to laiko išknisti tiek, ką? Aš jau dabar noriu viską žaisti. Gražina mums viltį gamerišką, atgaivina mus, reanimuoja gamerius, Xbox'ą su savo parodėlė. Gamerių reanimacija vyksta. Zdakas. I'm excited, guys. Zdakas, galim keiktis. Kai man pirmas patiko, bet čia dar geresnis. Man vėl širpuliukai jau ketvirtą kartą, what the fuck. Sveikas gyvas atvykęs į šeimą, bro. Čia tiek atostogų nėra per metus, kiek čia dabar reikės žaisti. Čia vien šitą geimą iššokite, čia... Žinot, kiek čia laiko reikia praleisti. Šiais, spalio 24. Dar Game-Pass'e, ne, šitą pirksiu Game-Pass'e, paskui panaikinsit. Spalio 24, 25 geimas. Verkti noris. Aš verkiu. Čia niekas, aišku, negali girdėti, ką aš sakau dabar. Sveikas, Zerlai, malonu matyti, laikas prie Hebros junkis. Pasaulinė premjera. Mums trūksta 10 laikų iki 100 hibrytė. Užspaudžiam 10 laikų. Čia Vulfukui ir kitiems Japanese styles žaidimų mėgėjams. Jau žiūrėkit, negi apie japoniškus geimus pradėjau linksmai šnekėtis. Čia bus metų laikai, dar ne tik diena naktis aidė. Einam, na, tai gerai. Blambas, City Skylines kainis. Nežinau, kam patinka strategija, kam nepatinka miesto statymo simuliatorius. Bet žinokit, jeigu esat žaidę, tai žinot, apie ką kalbu. Jeigu nesat, tai būtinai turit pabandyti. Belė koks geras strategija. Ten ne tai koks statiškas, kad statai ir viskas. Tenais keičiasi. Kinta viskas, karočiui. Pavyzdžiui, kur statai vėjo gainės, ten vėjas kinta, kur tenais vandens kokiais elektros gainės, ten srovės kinta, ten kur geriau statyti, kur blogiau statyti. Nėra taip, kad belia kur vanduo pastatai ir panašiai. Ten daug kintamų dalykų, kurie prideda gyvybės tam žaidimui, miestų statymui. Nestatiškumo gyvybės. O dar bus dar geriau šį antras. World premiere. Traukinis simuliatorius lieptis prie City Skylines. Pasaulinė premjera pristato Xbox studiją. Banner Saga trilogija, kur kūrė žaidimų kūrėjai, pristato naują žaidimą. O kam čia patiko pala? Katleriui patiko. Katleris iš šito lauks. Čia žymiai gražesnis atrodo. Šitas visai jau gražiai atrodo. Sigitas, man atrodo, sakė, kad pradėjo irgi žaisti pirmą dalį. Nežinau, kiek ten toli nuėjo. Kopų gali varyti.
Atrodo, čia gal nauja dalis. Sveikas, Marčius, sveiki, sveikutis. Malonu matyti, prisijung prie Hebras, daug praleidai, bet prisijung ir žiūrėk, kas toliau vyksta. Nėra laiko čia per daug vyksta, bet papirsim vėliau. Kokia gera paroda, geriausia per 3-5 metus, kokias esame matę, žinau. Towerborn. Kada? Datas nėra. Kitais metais. Tai čia va, kas nežaidė. Banner Saga 3 dalis turės peržiūrėti iki kitų metų laiko. Pasaulinė premjera. Xbox studija pristato. Hebra, mums dar 6 laikų trūkti iki 100. Nu, sumetam. In Exile. Ką čia turim? Neša Biošoką biškį, ne? Taip. This city is a miracle of progress. A finely tuned, delicately balanced. Nu kažkom Biošoką neša. Biošoką, ne? Ketvirtas? Ar čia tas Biošok kūrėjų darbas, kur išėję savo studiją sukūrė? Pirmasis. Ar Biošokas ketvirtasis? If you resist my rule. Oi, kokie šautuvėliai. If you alter our past. If you threaten what I have built. There is nowhere in space or time. Kas daros per daugėjimų pristatymų lavina vėrulių. Change the time. Laiką galima keisti. Reikia keliauti laiku, control the future. Kontroliuok ateitį. Oh no. What did I do? Arba ketvirtas Biošokas, arba tų kūrėjų darbas pirmasis, kur iš studijos išėjo, savo studiją sukūrė. Bet pamatysim, ką čia daro. Clockwork Revolution. Clockwork Revolution. Atrodo kaip Biošoks. Thank you all for joining us. Today is a special day for me and the team. Filai, I'm šiandien excited to pasidarboju. see 11 Nusakyk tą vieną games kartą. showcased from our first-party studios. We opened with Fable from Playground Games, which will bring the franchise into the modern era while staying true to its British style and humor. Compulsion and In Exile shared their first original experiences since joining Xbox with South of Midnight and Clockwork Revolution. And we are thrilled at how Avowed is shaping up for release next year from the RPG masters at Obsidian. In addition to Avowed, our studios will deliver Hellblade 2, an all-new Microsoft Flight Simulator, Towerborn, and more in 2024. Later this month, players can look forward to Elder Scrolls Online Necrom and Sea of Thieves Monkey Island. As we look to holiday, we will launch Starfield and Forza Motorsport, both built for Xbox Series X, S, and PC. We are also honored to share 14 games today from our creative partners, like Star Wars Outlaws from Ubisoft Massive, in collaboration with Lucasfilm Games. Blemba Star Wars, tai man aš jau laukiu rytojus gameplay'us, papastų daugiau. Kunitsu Gami, Path of the Goddess from Capcom, and more Persona games coming to Game Pass thanks to our continued partnership with Sega Atlas. I'd also like to congratulate the Studio Zero team on Metaphor Refantazio. It's great to be able to premiere what is next from the creators of Persona here in our showcase. We are focused on putting our players and game creators first in everything we do. No matter if you choose to play on Xbox,
PC, or over the cloud, all gamers are welcome here at Xbox. When it comes to our consoles, we have heard your feedback on two fronts. First, we have significantly increased our supply of Xbox Series X, making it easier for fans to find globally. Second, we know you've wanted more storage with Xbox Series S, and I'm excited to share we have some news there as well. Praplėstas Xbox Series S, pagerintas biškelis, daugiau vietos. Black Edition. Zvanas tai geras. Bats! 1 terabaitą SSD. Dar skirta pati kaina. Esiukas, mažiukas. Su 1 terabaitu. Kaina dar parašyk. 3,9. O pala, kiek kainavo? Kiek kainavo prieš tai? Ir rugsėjo 1 dieną. And now for the one more thing you've all been waiting for. One more thing. Prepare for the most comprehensive deep dive we've ever done Apie Starfield for the biggest game we've ever built. 5 eurų brangiau. Okay. So sit tight and enjoy Starfield Direct. Indiana gali rytoj būti, rytoj Ubisoftas turės daugiau. Norėjau sakyti minučių, 10 sekundžių. Nu, apie Starfieldą. Žiūrim, hebrytė? Ar einat miegoti visi? Žiūrim Starfieldą? Ar miegoti einat? Bethesda Studio pristato Starfieldą. Daugiau vaikučiams prieš miego vaizdų apie kosmoso platybės. Žiūrim. Gerai, žiūrim. Net nėra kada padiskutuoti. Thank you so much for joining us today and welcome to Bethesda Game Studios. You know, we've been so lucky over the decades to make the kind of games that we love here. And that's thanks to all of you. Indiana Xbox žaidimas, ne Ubisoftas? The Fallout. We love creating these worlds and playing in them just as much as you do. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space? 100 laikų hebrytė. Ačiū labai. Ir respektas kiekvienam padėjusiam laiką. And that is Starfield. Obviously, we've come a long way since then with the games we've built, our technology, and all of us here in the studio. We've done so much together, but, well, we've never tried to make a game like this. Today, you'll get to hear from many on the team and see so much of what we think makes our game special. So let's jump in and take a look. Starfield is our first new universe in over 25 years. But it's still a Bethesda RPG through and through, where you step into a new world and you get that feeling of unlimited possibilities. But this time, it's not just one world. It's over 1,000 worlds. Because the choice of where to go, it's not ours, it's yours. And it wasn't until now that we had the technology to create it. From the rocks at your feet to the mountains in the distance, to the people and creatures that live in these worlds. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. We realistically simulate the galaxy around you. Our next-generation lighting model uses real-time global illumination to light the world based on the type of star and the makeup of the planet's atmosphere. We also have an all-new animation system. And of course, you can play it in third person, and you can play it in first person.
Kaip jums geriau trečiu asmeniu žaisti ar pirmu? Kaip rinksitės? Man tai trečiu kažkaip geriau. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. That usually involves exploring an area you've landed in. You can collect resources. Ir ką su jais galim daryti tais resursais, man papasakoti. Do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Aptikta apleista kasykla. Mano. Yra kažkas saugo. Ok. Vienus resursus lengviai galėsi susirinkti, kitus teks išsikovoti. Nu, sakykim, tiesiai šviesiai. Apiplėšti kažką. Tai Hebra, šiaip jeigu ką gyveno, kol mes neatvarė, matau ir išpiznė jau. Reikia zdarova. Junkis prie Hebros, superinė paroda. We do love stuff and all of the items allowing you to pick everything up. And you can view all that in Matau, your kad trečiu data asmeniu menu. labiau žaidžiat negu pirmu. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a ton of detail in every object, from all of your weapons to spacesuits to food. We just obsess over the details, and food. We obsess over food. Tai tie kostiumai, aš kaip suprantu, gal ne tik išvaizdas skirsi, bet ir charakteristikom. Įvairias planetas turbūt varant reikės kažkokį kostiumo. Jos greičiausiai įstobulins sene. Šioks pagalbininkas bus, kuris knis protą. Tyrinėti daug planetų, kaupti resursus. Our mission was to convey Ir ką su jais the daryti? wonder and Ar bus majesty of kažkokia space exploration, baigtinė to misija? evoke the romance of the golden age of early spaceflight. And we've been referring to this approach as NASA Punk. This means a design language where the tech is advanced, yet still looks grounded and relatable. For us, it's that contrast. That's where the visual interest Rašo is. apleista kasykla, bet atėjęs ją Just the padarė rigid, atleisti. hard function over style, and then punk, which is all about style. You can see that visual Gera paroda style jau coming atsisakė. through in your ship. Your ship is your home for you and your Dirbtinis crew. intelektas And ne like kažką. many of the spaces in Aidas our sako. game, it has a slightly retro and analog touch, a bit of lo-fi rather than sci-fi, where everything is well used, worn, and lived in. Alrighty. What's the plan, Captain? This is your star map. It starts with the planet you're currently on. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast travel to known locations. Backing out further, you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or life on them, versus the many planets that are barren but resource heavy. Ačiū didas už pitačiką. Paramėlė geram žmogui. Ačiū labai didas už pitačiką. Respect, man. Here you can plot a course Ačiū. to ones that are light years Ačiū away. didas. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. But for Karočiui, now, taip iškart we'll plot negalėsi a skraidyti course kur to the nori, Alpha kaip nori, Centauri kiek system, nori. where we can Lai find the reikės city tobulintis of laivą. New Atlantis. Yra miestas Naujoji Atlantida. Labai gerai skamba. Primena Eiliną, bet be Eilino. Tomas Gaming jau, man atrodo, peršoks nuo savo kosminių skraidyklių simuliatorių ant Starfieldo. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Scan complete. You are cleared for landing at New Atlantis. As soon as you land in a city like New Atlantis, your eyes are guided upwards to just these boundless, vast buildings. It's the biggest city we've ever made, not just in size, but also in the amount of custom art, crowds, and quests. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. We try and tell as many small stories as possible. This is a Colony War memorial. It's a few moments of gameplay that make the space feel like it's full of real characters that are going about their day-to-day lives. It's paralyzing if you really stop and think about it. Buddy, it's coffee. It's also where your adventure with Constellation begins.
Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. By the time you meet them, Constellation is sort of seen as this mythical group. Most people don't even know they exist anymore. They're the last true explorers in the galaxy, and they're trying to find the answers to some of humanity's biggest questions. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. The artifact, if you could place it on the table here. Žaidimai su lietuviškais subtitrais. Čia GDP dėka, sako Davidas, gali būti ateityje. Gali būti, aišku. It's definitely an eclectic cast of characters. You've got Sarah Morgan, the ex-soldier and adventurer, now Constellation's leader. Mateo, the theologian who believes that there's definitely something else out there. Noel, the gifted scientist and Sarah Morgan's protege. And Walter, a very successful businessman in the settled systems and Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, Sam Coe, the former space cowboy, and Barry. You know what I hate about these pirates? Completely resistant to my otherwise irresistible charm. The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The Settled Systems is home to all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover. Kokį žaidimų veikėją ar filmo norėtum įgarsinti? Žinai, Davidukai. The United Colonies is where you'll find New Atlantis, the first major human settlement in space. The people who live here value law, discipline, and the legacy of humanity. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Berlynas sako, geriau anglų kalba žaidimus, lietuviai žaidžia daug, lietuvių gerai anglų dėl to. New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Sidonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Man įdomu ta baigtinė misija kokia, kaip čia tas viskas vyksta. Aišku, kaupi resursus reikės, kai iš kur gerų bus draugiškų planetų, kur tiesiog susirinks arba pavoksi, nes nieks nesipriešins, kiti priešinsis, kad nori resursus kaupti, bet ką konkrečiai reikia padaryti. The capital of the Freestar Collective is Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. Ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the people. Neon started out as a fishing platform, but is now known throughout the Settled Systems as a pleasure city where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Almost anything's possible, allowed. Ryujin is hiring the best and brightest of today for our future tomorrow. Everyone has been chewed up and ground up by Neon. Try not to get yourself killed, all right? Outside the bounds of civilized space, there are still plenty of unclaimed systems to explore, but these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. Jeigu varysi į neištyrinėtas planetas, ten viską gali rasti. Blogiukų, pasišaudymų gyvų. A new face. This is the face of a brave runner here to challenge the Red Mile. They think the galaxy Blemo, toks atrodo įvairiapusis geimas, ne? They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has. Davidukas sako, čia kaip Minecraft yra istorija, bet pagrindas ne istorija. Blemo, man reikia kažkokio tikslo. Bet tikslo tai tyrinėti kažkaip išvien. A slice of humanity's future. Ar žemė yra? Gal nežinau. So, Rimtai, ready to get out there? Pasiruošę, galim skristi. Throughout the galaxy, there are so many things to see and stories to experience. But the most important story is the one that you tell. I'm the type of person who spends hours in character creation, and I think people are going to be really excited when they see all of the improvements we've made. One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities, and by mixing and matching all that data, we were able to create highly detailed and diverse characters.
We use that exact system to create all of the characters and NPCs you're going to see in the game. So any character you see almost always is a character you could make yourself. Kaip dabar sako, good enough for Game Pass. Kampėjinis kažkoks bus, tai turės būti kažkoks tikslas ir istorijos auksininkas. Aš tikiuosi, nes man reikia kažkokio tikslo. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? You start your character creation journey as though you're cycling through employee records. You'll pick from a lineup of 40 presets, and that'll be your starting point. Vieną šabloną pasirinkai, ten daug priskenavęs kių vidų rasių amžių. Your journey from there can be as detailed or as quick as you want it to be. This new system has more to offer than ever before. Eisina to veikėjo šiaip labai keista buvo. It's also the simplest character generation system we ever had. We let the player get as close as possible to make whatever they want. With the various facial morphs you can blend together, the dermesthetic and makeup, blemishes, scars, piercings, teeth settings. It's a lot, but I think it's the most fun to use. Character creation is more than just how you look. This is also where you start to decide who you want to be. That's where backgrounds come in. Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. From chef to dusty. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beast hunter to help track down a monster. Fine. I probably should stick to professionals anyway, given what happened the last time. We're also giving you the option to customize your build even further by letting you pick up to 3 traits. Traits are completely optional, and they come with their own advantages and disadvantages. You can choose to meet your biggest fan. Atėjau DNR gali turėti. Is it really you? Blemba, tas mechanikas biški tokis. And give you gifts if you're willing to put up with this constant commentary. I can't believe I get to stand near you, breathing the same air. I've got to have every molecule. My favorite trait is kid stuff. You have to pay some credits to support your parents, but they're very sweet, and it's really fun to go visit them. Honey, we got ourselves a visitor. Oh my God! I came across some hostile zealots in space, but because I had chosen a trait that made me the same religion as them, I was able to get by without any issues. There's another great one that gives you a damage buff when your health is low, but mercenaries will randomly show up and try to kill you. No matter what you choose, there will be plenty of ways for you to tell your story. Ačiū Didas už dar 2 europietiškus. There are ways to do that too. Ačiū Didas. Ačiū. Respect, man. Respect, Didas. Off we go. To another Ačiū labai. Blemba, kaip ir atrodo kažkas lyg gero, bet kažkokia ta biški grafika ar tas mechanikas kartais taip biški kažkaip keistai atrodo, nežinau. Nes ką man dar vis domina tas main story kažkokia ir tikslas siekimas kažkoks. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous games and put them together to create an all-new skill system. Each time you level up, you get a skill point, which can be used to unlock or rank up skills. Čia gali būti, kad čia yra miksas Fallout 76 ir Fallout 4 tik tais kosmose. Google'as rašo bus 40 valandų story. Challenges become increasingly difficult as you work your way to higher ranks. With our 5 different skill trees and 4 ranks per skill, there's a lot to choose from. Tačiau turės pasirinkti kiekvienas, kam koks tai žanras nepatinka ar nepatinka. Skill because it lets you mind control aliens. Cyberpunką, nu blemba, Cyberpunką man neneša. Šarūnai. Boost pack out of the gate. I'm boost packing everywhere. I like maxing out my physical tree so I can get neuro strikes and just punch my way through combat. Viską per daug turiu, sako. Game. That one's a lot of fun. Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth player. Sinikas baisiai pergina, kad pradžiai, kaip ir visi nauji game, bus nežaidžiamas. Reikės metų 2, kad sutvarkytų visus bugus. O kaip efektas buvo kiti releasai, pavyzdžiui, 4 Falloutas
Ir ką jie paskui po Fallouto 4, Falloutas Steam 6 išleido. A jie buvo sulūžę pradžią ir ne, aš 4 dariau pirmą žvilgsnį, bet man atrodo, kad nebuvo tada sulūžęs, normaliai buvo. I like doing the death from above thing where I boost pack over guys and I throw landmines at them. Klaudija pergino dėl 30 FPS, kad bus lokinti daugumą geimų, kur aš nežadu. I like blowing stuff up. Kaip pas Cyberpunką gal dėl ginklų primena, šarai. Falloutas 6 išleidimas buvo tragedija. Tipo dėl sulūžusio geimo tragedija ar tiesiog, kad žmonėm nepatiko pats žaidimo principas? Exploration is a Visai key neveikianti aspect of all our games. In Starfield, there are full Visi star Bethesda žaidimai systems išleidimo metu yra with new tragedija. life, Bet tai ketvirtas Falloutas, man atrodo, kad and normaliai. adventures. Aš neatsimenu, kad būtų sulūžęs. Ginteris sako, Spidermanas geriau. Our team worked hard to strike a balance between fun and realism. Krakenas sako, Bethesda's geimai visada bugovi, bet ne tiek, kad būtų neįmanoma žaisti. Neskaitant 7.6. From the way we approached planetary atmospheres to the way we placed biomes based on the planet's distance from the sun. O čia yra, man įdomu, Saulės sistema, Žemė, kaip kažkas klausė, ir mūsų Saulė, ar čia visos fantastinės planetos? When you leave a planet and head into space, Vienintelis Bethesdas, kurie puikiai you'll be veikia. navigating asteroid fields, having chance meetings with interesting strangers, dogfighting in space, and exploring derelict ships. Andriukas jam Falloutai 7.6 buvo Max bugovas ir pradžioj nežaidžiamas, netgi taip. It's all out there. Sakė, kad Marsas yra. Ai, rimtai girdėjau, rimtai Marsas. Ultimately, it's about rewarding your Bet įdomu curiosity. tada tas Marsas, kaip Because mūsų whether it's Saulės on the sistema. surface of a planet, Čia kaip the Saturnas. alleys of a city, or the vastness of space, you never know what you'll find. Tai pamatysim, ar bus mūsų Sauliuškė su žemele. Ar nu. Šiaip to veiksmų užuomazgus kartais matas tarp tų video, tai gal nieko, kažką rašo apie dvi grupuotės, tai greičiausiai reikia konkuruoti su kažkuo dėl valdžios. Or home you can make all your own. I think you'll be blown away by the amount of stuff you can do. You can buy a ship. I'm sure you can find something you like. Customize and upgrade that ship. And hire a crew to keep it up and running. Žiūrim, sako, čia visiems kelia hypą, bet kažkaip jaučiu nelabai bus šitas geimas. Nu, blemba, gal ir bus kažkas šio. Every spaceport has a ship technician where you can purchase, sell, and Lietukas, modify mūsų žemė dirbtinis intelektas nebus mūsų žemė. Maybe you start off with a speedy fighter that's perfect for bounty hunting. Then you might round out your ship roster with a hulking space freighter to run cargo missions, or even do a little smuggling. Jo, Davidukui pritariu. Žaidimas atrodo apie viską ir apie nieką sunku suprasti. Tikrai ir aš taip pat tokias pačias nuomonės esu. You can customize and upgrade everything you see here. Rodo daug ką galim And you have two daryti. ways to do that. Daug kur You skraidyti, can daug ką quickly tyrinėti, upgrade daug ką individual konstruoti. systems like your weapons or shields, or Ką you can veikti deep žaidime dive and galim, enter bet the ship trūksta builder sakau to mode. jungiamojo Here you can elemento change story. anything, from the systems Kažkokio to the look tikslo and siekimo. layout. Adding a new habitat module can give you more room for crew. Adding cowling can change your ship's overall silhouette. An improved grav drive allows Čia for faktiškai longer reikės distance space jumps. bent kokį 10 valandų You can normaliai, even kad fully įsijausti tą customize geimą. your paint job to get Nu, the bent nežinau, exact 10, look you 5 tai want. tikrai. The parts you Kad choose to build suprasti, with kur don't čia just ką affect your ship's konstruoti, stats. skraidyti, They'll also galima affect what you can do save inside ten your ship. tobulinti ir panašiai. You can have modules for Čia jau pradžiai crafting reikalaus tikrai daug laiko, kad or for storing and galėtum jį displaying your įsijausti. weapons. Taip, pusvalanduką prisėdęs tikrai Starfield's nesuprasi. in-game ship manufacturers Be bring their 5 own valandų be look and šansų, feel kad tau to įsijausti. every piece of your ship. Duotų malonumą. From living quarters to cargo holds, mess halls, and control rooms. Sveikas Lukai, sveikutis, Juozai. Drau Hebra, malonu, kad prisijungėte. Dedat laiką ir Our jungėtės prie modified Hebra, žiūrim frontier toliau is a parodą. practical ship, but with a little Pliurpalai creativity, apie your ship gyvenimą can per look kitus like streamus. almost anything you want. It's a bit odd, but one of my favorite ways of customizing ships is Gintaras I ir make them pritarė, look kad like reikia animals. istorijos. Vien tyrinėjimas kažko trūksta. the HMS Platypus, as I called it, Jei kalbam apie tave, tai 10 valandų where it neužteks. had a giant tail to it. Suprasti geimą. And we've done spiders, we've done mechs,
Bus galima išrinkti laivą iki whatever your imagination is. And while you can build your home among the stars the way you want to, you're probably not the only person who will call your ship home. Daidukis nuskris į saulę ir sudėkis. Ready to lift off when you are, Captain. Engines ready. The Frontier is fueled and ready, Captain. Some of the members of Constellation can join you on your journey. These companions can serve on your crew, and they'll always be there when you travel. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Each companion comes with their own valuable skills for your ships and outposts, as well as unique quest lines. Eventually, some friendships might blossom into romance. I don't know that I've ever really loved anyone except you. And if you're looking for a little extra help on your ship, you can always hire additional crew at spaceports. Got any room on your ship for someone like me? You'll also meet potential crew members out in the world. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Assign crew to your ship or outposts, and their unique skills will affect how they run. And just like companions, most crew members can lend a hand in the field. Take Bosco, for instance. He's designed around the core basics of a NASA machine. Please, avoid getting shot. You might die. I still wanted to give it almost a humanoid personality, so I elongated the limbs. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. It is a shame exploration requires so much bloodshed. Using the shipbuilding tools and crew selection features in Starfield, you'll be able to build and captain the ship of your dreams. Ginteras sako, 1000 pasaulių gerai prikurti, sako, nelabai įmanoma. Ką žinai, ar tai bus. Gedriukas statys pilnų gazų į dirvožemį, tuo pačiu ir nusileis ir vietiniams ūkininkams padės. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship and telling you that you can do pretty much anything. And that is really cool for us as developers. Spaceflight should be exciting and dangerous. And you should feel like you're in complete control every step of the way. We've extended that sense of control to ship combat. It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. It's a complex dance between your piloting skills and our power allocation system. Boosting power to your engines will make your ship faster. Powering up the ground drives will shorten the amount of time it takes before you can make a jump. Laivą savo išsitobulini. Pradžioje iš savęs susikuri, išsitobulini. Laivą susikuri, gal ir nusipirki ir išsitobulini. Kur gali nuskris, kaip greitai, kiek toli. Ginklus laivo, ne? Kad šaudytis, jeigu galima. Turbūt koks krovinių skyrių, kur ką, kiek gali pargabenti ir defense, offense ir panašiai. Unlocking the targeting control system skill will allow you to zero in on specific subsystems of the ship you target. Ir kosmose, ir ant Žemės. After destroying an enemy ship, you can loot the remains from your cockpit. You can always turn any ship that engages you into scrap. Gali visiškai sudaužyti arba gali... You can also take a more personal approach by docking with the enemy vessel and boarding their ship. Biškai pažeisti iki tam tikrų lygių, kad tau nieko nepadarytų ir tada užgrobti laivą ir... Once you've taken control of an enemy ship, it's yours. Add it to your fleet and retrieve it at any spaceport. Ar su draugu gali lošti? Neįsivaizduoju jauti. But space is way more than fighting for your life. Just like when you're planetside, there are plenty of sights to see and stops to make on the way to your next adventure. Like these massive star yards.
Kosminė stotis kažkokia. Ne tik į planetas galim nuskristi, bet ir į kosminės stotis. Let's see about getting you a proper ship, one worthy of you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship, like the UC Vigilance. Galimai galima ten ir pasiremontuoti, jeigu ten pažeistas yra, ne? Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. Nu ir aš dėl tos istorijos Žilvinė dar aš ir pats ryškinuosi, nelabai dar pagaunu. There are plenty of personal encounters to be had as Tyrinėti well. resursus kaupti. Pagrindinis tikslas pagal kas. Pagooglino Hebra, sakė, yra istorija, per 40 valandų galima praeiti. Bet apie tą istoriją pagal kas šitam pristatymą dar nieks nieko nekalbėjo. Žvejai gana šito geimą jau atsibodo jį žiūrėti, ar jau patiko ir rims šitą geimą, ar kaip? In my cargo hold that I have specifically for sandwiches. I don't want to play the hero, but I want to go out and just start taking things from people as quickly as possible. Some strangers might be looking for a little human connection in the darkness of space. Hello, stranger. I just finished cooking up some food. If you want to come on over, just pop on by. Some of the best moments are the ones you discover on your own. The thing I love most about Starfield is that it is a Bethesda game through and through. Ten toj planetoj juk ne viską ten netikėlės greičiausiai ir bus, tik kokie kasklai yra aplink ir viso, nemanau, jog visą planetą tyrinėti galima. Realizing 2 hours later that you're involved in a completely new story. You're human. Jautis jūs skaitas. Lietuvis labai daug kalba apie žaidimą, kiti trumpesniai buvo nešit. Nu čia specialiai Starfield Direct atskiras pusvalandukas skirtas tam žaidimui. There are over 1,000 planets out there just waiting for you to visit. Ai, žvėjai sako, per ilgai transliuoja mums. Gintaras kaip ant gimpesio pasimsiu, bet nežinau ar perėsiu. Breaking ground on new planets, exploring every inch planetų of a mostly untouched galaxy. Nu, pastojo daudukas. We want you to feel hopeful. We want you to feel this sense of awe and wonder. And sometimes a little fear. Man po kol kas nieko neįžydžiat, atrodo kaip užturminta super duper, kaip prieš tai kažkas rašė. Minecraftas, kur ten viską irgi galima daryti, kur istorija yra, bet ir to pačiu kaip ir nebūtina. Gal čia kažkas panašaus, bet super duper 1000 kartų gražiau, geriau, įdomiau. Hey everybody, we've shown you so much stuff, but we thought we'd just take a little break and show you something a little bit different. You know, we put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions. And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your HUD, where it's the compass and then environmental information. It connects to your phone to give you notifications and other information. And we've also designed this really cool case that it comes with, Istvan. Yeah, we really took as much care and designed this case as we did the watch. Our attention to detail in the game totally translates to this. Inspired by the cases that the astronauts used during the Apollo era to bring back samples from the moon. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, NATO strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist in the world, in the Starfield universe. Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there, and it even tells the time. We actually have something else. Now that we're part of Xbox, we get to work with the amazing people on the Xbox hardware team, and together we have created this custom limited edition Starfield controller. It's awesome. It's now, you know, our favorite controller. We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship. And not only that, we've created the first ever custom headset with Xbox. And this is the perfect pairing with that controller. Gerų papildomų dalykėlių prikūrė, kurie tikrai kietai atrodo. Ir padeda geriau pasinerti žaidimą, tikrai tam pritariu. Kas šitą geimą mėgsta ir tikrai tos daiktus rekomenduočiau nusipirkti. Zdarovo sąsai, blembai pabaigai, tai dar žiūrim. Malonu matyti, laikas, prisijung prie Hebros, paskui papirsim.
Davai, gal nors apie gameplay, apie story. Always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds. No, teisingai, apie gyvybę pasaulį irgi reikia pasitikėti. Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy. Kad nebūtų miręs. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a galactic level. The freedom to experience both the exciting planets and the quiet ones. Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. I think what's cool about this whole system that we generate the planet itself as a procedural content, but the handcrafted content itself comes as the player explore. Our system builds the planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain. After that, we have the system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter, and plants to pick up. O tos planetos jau yra jos pagamintos, ar jos susigeneruoja žaidimo metu ir kiekvienas žaidėjas matys jas skirtingas? Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were to visit the same planet that you have, you would have a different story to tell. Pradžiogi sakė. Rasta apleista robotikos laboratorija. Užeikime į vidų, pažiūrėkime, kas jie gero. Žiūrėk, per misijas muzonas irgi keičia. Tas geras. Tas labiau į kovas įtraukia tave. Priklausomai nuo to, ką veikiai, background garsas keičiasi. Muzika. Tai super, tas daiktas labai geras. Blemba, kas ten sakė, Cyberpunką biškį nešti rimtai, man pradeda irgi nešti. Punką biškelį. It's completely up to you how you want to interact with each planet. Whether you want to explore and see what you can find, harvest resources and be on your way, or simply take in the views. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. Daug kas turi negerą nuojautą dėl geimo. Matysim, nedaug liko laukti, kada rugsėjo. You can build an outpost and produce resources from those plants and animals. You can get experience and rewards for fully surveying planets and fully surveying the whole system. When we were concepting these creatures, we really wanted to think of them as natural to the environment. We didn't want alien monsters. We wanted native wildlife. Something you've never seen before. When it comes to our exteriors, when the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere. Blemba, jeigu tokį geimą būčiau gavęs prieš 20 metų, man tada žiauriai patikdavo visi kosmoso dalykai. To really make it feel more cinematic. Alien, Star Wars'ai ir tokį geimą dar būčiau gavęs. Pasaulio planetų tyrinėjimus, tada tik žiauriai tikrai būtų patikę. Vaidukas pritarė, sako, jo šaudimas kaip Cyberpunk'e. Aidas Visockas, bukas, liūdna. Dėl to taip biškį nervina, kad... Aš streamą su jumis kebrytę vedu, žiūriu, dar kisas prižiūri. After some exploring, you can find a spot to set up a base camp. Outposts can be built almost anywhere on any planet. And the habitat modules come in all shapes and sizes, filling all different purposes. You can even live in them. Assign crew and companions to work at your outposts for added bonuses and set up extractors to harvest resources while you're away. Okay, pastatai įrangos prisiveži, išlėkia tau resursų prirenka, kai tu grįžti, parduodi bablo, or you can now use a top-down isometric camera, which helps plan out larger parts of the outpost and placing those larger halves. So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost is. And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things much easier. Dar viduje gali aplinkas visokias dėlioti. Čia visimsime gėmės, atsiprašau. Sakai, cininkai, dar aš negrįžys iš kosmoso.
Šarūnai, jeigu 2.5 per 3 tokį būtų pristatę, tai tikrai būtų wow. Nu ir dabar didelis hypas apie Starfieldą yra. Daug žmonių tikrai laukia jo. Kiek parodų žiūrim nuo praeitų metų, visi laukia. Nu, ne visi, bet daug tikrai žmonių Starfieldą laukia. Mod your weapons to adapt them to your playstyle. Different weapon sights and scopes. Larger magazines. A selection of grips and barrels. Different ammunition like explosive rounds. Vien ginklų tobulinimas atrodo toks vairiapusiškas. All you stealth players out there will surely need a suppressor. Dėliem žaidėjams bus kas mėgsta sėlinti duslintuvas. Turbūt malą, ne? I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. Aivars sako, gali žaidime viskas įmanoma, tik žaidimo prasme. Tai kaip tikrame gyvenime turi pats atrasti. Gerai pasakeičiai. With Starfield, we've completely overhauled our combat. It's more dynamic, the animations are more fluid. It just feels great. Ir pažemiau 3 FPS nukrenta gameplayus per pristatymą. We probably have more mods and more weapons in this game than I want to say any other game we've done before. There's a lot of variety. Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge in combat. Sometimes you'll even feel like you're flying. Blemba, aš kaip suprantu, single player šį. Dar apie multiplayer nieko nerašė, nepasakot yra apie susitikimą su kitais žaidėjais ir bendras misijas. Pose a different challenge. Firing a ballistic weapon in 0G will actually push you backwards. Energy weapons, on the other hand, offer a more stable shooting experience. We also have mag weapons. These are high-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage. Whether you want to get up close and personal with your own 2 fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns, or maybe you prefer something bigger. Starfield's got you covered. Blemba, jau ir vien šaudyklė jau belia kokia gera atrodo. Su tiek įvairių galimybių tobulinimų savo ginklų. Artima, tolima kova ir panašiai. Plius skraidyklė kosmose. Jau kaip 2 žaidimų viename. Plius tyrinėjimas įvairus resursų kaupimas, jau kaip simuliatorius gal. Jau 3 žaidimai viename. Šais posteris taigi tik tais. Klausimas. Kokie robotukai iš Terminatoriaus 4 atbėga. Stop. Jau rugsėjo 6 dieną. Tik Xbox konsolės. Dar sakyk, čia kinetinių galių žiūrėk turi. Rimtai žiūrėk. Are you kidding me? Thanks again for being with us today. We are just so grateful that you've taken the time and spent it here. I know there was probably a lot to take in. There's a lot to the game, even more than we could show here. You know, as we play it, we're always sharing these unique and special moments that only a game like this can bring. When I think about what makes it special, it really is the people here. This game is a reflection of the incredible and passionate team that made it. All of them putting something special of themselves into it. So let's hear some of their favorite moments. I love the way that our final combination of all the new tech has come together to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast. I like to use our photo mode to take rock star photos.
Ir foto modas bus, tas geras dalykas. Discovery and wow, I can't believe that there's more here. I'm most excited about our outpost building systems. My favorite part is every time you step out on a planet, it's a unique experience. Nu, čia priklauso nuo to, kas chebrytė, ko laukti, ką mėgsti ir panašiai, bet šiaip geimas atrodo tikrai toks labai įvairiapusiškas. Gali būti blemba, jeigu kai pradedi žaisti, įlendi geimą, ten praleidi tas 5 ar 10 valandų. Bijau, kad gali taip stipriai užkabinti, kad nebenorėsi jį pamesti. Nes tikrai įvairiapusiai daug viską galime čia veikti. Ir šaudyti ant žemės, šaudyti kosmose, rinkti resursus, ten, statytis bazės tenais. Ir ne vieną. Man trūksta to vieno pagrindinio, man asmeniško jungiamo į tokio dalyko, kažkoks baigtinis tikslas ar tikslai, kurios pasiekti galėtum, nežinau, kažką, nežinau. The thing that I enjoy most about the game is the freedom to be who you want to be. Nors kaip miesto statymo simuliatorius irgi kaip ir nėra baigtinio tikslo, ne visą tai, plėties. Bethesda title, but on a much bigger scale. Nežinau. Bijau, kad gali per daug patikti beištys išgais. We can't wait for you to play Starfield and make your own special moments. Sveikas, Seksigo, malonu matyti, šokį streamą. Vandens skaitė geresnis grafikas. Čia daug geriau jau visko, man atrodo, gali. Starfieldas, kaip minėjau, jau šį rudenį rugsėjo 6 dieną atkeliaus pas žaidėjus. Čia tas pats bus kaip Skyrim, Fallout, yra istorija, bet gali įsigilinti viską, kas nebūtina ir gali gyventi tam virtualiam pasauliu, kaip tu tik nori, gali vien istoriją eiti ir tiek. Liuks, sako Krakenas. Blema, tas laikrodis pultelis man tikrai patiko ir tas lagaminiukas, nežinau, tokie papildomi dalykai susijęs su žaidimais ir dar taip gerai padaryti, bent jau žiauriai gerai atrodo, nežinau, man tai patinka. Donatas sako, tiesiog wow, žiūri ir wow. Kaip ten, žinai, pasakėjai, karštas ruduo. Tikrai karštas pizdakas. Nežinau, parodėlį užskaitau, sakau. Seniai tokios geros nematėm. Per paskutinius 3 ar kiek čia 5 metus, kiek mes jau visko darom jau. Neskaitant senųjų 3, kai žiūrėdom, tai pati geriausia paroda, kokią esame matę. Kiekvieno stiliui, man atrodo, ir skoniui. Ir gerų grafikų nebūtų užpildančių tušės erdvės 10-20 indie žaidimų, kurie irgi kartais būna geri, bet ne indie žaidimų paroda geri. O daug tokių su gerom grafikom ir kabinančių vaizdų. Lembas Star Wars'ai tie rytoj užlaukė jau pažiūrėti apie ką jis tai daugiau. Ten jau Star Wars'ai su Mandalorianu sumaišyti. Gerai atrodo. Noriu žinoti daugiau. City Skylines 2 pasirodys šį rudenį. Flying Simulator su misijom, kaip ir seniai reikėjo padaryti, ne tik atskrydyti, bet misijas daryti. Tik tenais reikės finansinės kažkokios ekonominės sistemos. Forza Motorsportas. Fable'as žiauriai gerai atrodė. Kad datos bent jau nerodė man to, kada jis pasirodys, tai gal dar porą metų reikės laukti. Payday 3. Su Hebra galim pasikovoti Cyberpunko DLC. Stažas. Ir dar čia naujų visokių geimukų, kurių nesugirdėjęs pavadinimų. Jau nekalbant apie Starfieldą, kurio tikrai daug žmonių laukia. Nežinau, parodėliai 10 iš 10. Iš to, ką esame matę per paskutinius keletą metų, tai sakau 10 iš 10. Aišku, dar noriu aš kitokių geimų, kurių čia nebuvo. Kaip 4, tai yra Mafijos 4, GTA 6, Laros naujos, ką čia dar ne Silent Hill'o naujo ar antro remake, bet ir be tų geimų tikrai nieko iš parodos nesitikėjau, neturėjau lūkesčių, žiauriai patiko 10 iš 10 tikrai. Hellblade'as dar buvo. Dakas, kai geimų. Viskas baigės, galim rezimuoti. Na, aš jau biškai parezimavau, jūsų paklausinėti, kaip jums kas. Viskas. Gerai, leidžiam muzončiką. Ir einam pasišnekėti apie
Kaip jūs vertinate hebrytį? Kas jums patiko? Ko labiausiai laukite? Aš net nežinau, kokį vieną geimą, jeigu skaitų vėl įsirinkti. Reikia vėl 3 tada rinktis. Vieni buvo su tom pasirodymu datom, kiti nebe. Nu gerai, 3, jeigu reikėtų įsirinkti, ką aš įsirinkčiau. Aš tai City Skylines 2 tikrai. City Skylines tikrai 2 imčiau. Čia keletą tokių geimų, kur nesu girdėjęs pavadinimų, bet atrodo viliojančiai kaip Fable, labai įdomiai atrodė. Payday 3, City Skylines, Cyberpunkas, Hellblade, Blema, net nežinau. Forza Motorsportas. Net nežinau, kokius dar įsirinkti. Gerai, City Skylines, Starfieldas ir tarkime, nežinau, man labai Fable'as atrodo įdomiai. Norėčiau daugiau gameplayaus pamatyti, įsigilinti jį. Blemba, 3 neina įsirinkti. Ką jūs paparvė? Kiek vertinat parodą 10-balės sistemai? Kas labiausiai patiko? Ko lauksite dabar šį rudenį pasirodant? Primenu, kad Cyberpunkas rugsėjo 26-ąją, Starfieldas rugsėjo 6-ąją dieną. Abejais 3 rugsėjo 21-ąją, vien rugsėjo kiek game. Keli. City Skylines spalio 24-ąją. Eksiko aš Forza 24 ir MFS 24 ir Starfieldą bandysiu, tai tikrai šiais posteris 4-5 iš 10 tik tiek. O, tai kokių tų geimų laukia iš posterį. Gintaras 9 iš 10, Krakenas 10 iš 10, paroda, va kaip gerai, kai nieko nesitikė ir gauni tiramisu tortą. Tikrai, reiks nebesitikėti visą laiką. Nepasakyčiau, kad labai gerų žaidimų buvo apart Fable ir gal Forza, jeigu labai pritemti. Šiais posteris, sakau, aš nieko nesitikiu ir lyginant su kitom parodom, ką matėm, tai 10 iš 10 man. Donatas, man užtenka Starfieldo ir Cyberpunko Gamixas. Neįmanoma čia vieno, teks PlayStation 5 parduoti grįžti prie PC. Tai kam tu parduoti, net nereik parduoti. Po Starfieldą gal pagaliau kažką ir apie Indiana Jones pakalbės. Nu, atrodo, kad apie Indianą nieko nekalba, kad ten daug reikalų dar bus. Asas, praėjo Gedro, čia bus naujas Flight Simulator. 24 metais pasirodys Flight Simulator 24 buvo parašyta, tai nežinau, čia naujas ar DLC, bet tenais esmė bus, kad galima visokias misijas daryti. Kaip su sraigtasparniu gelbėti nelaimėlius, nugabenti krovinius su balionais, tiesiog čilinti... Blemba, dabar visų net neatsimenu. Vienu žodžiu, įvairių misijų bus galima daryti darbų, tik tai nebuvo papasakota, ar bus ten kažkokia ekonominė sistema ar nebus. Gamix sako, paroda 10 iš 10, Ubisoftas ir to jau. Inflixas, Starfieldas, City Skylines 2, Forza pabandyti, jį kompas pavilksi, minimum tų laukiu. Audrius, aš vertinu parodą 10 iš 10. Daudukas, Hellblade 2, Cyberpunk DLC ir Payday 3 parodą vertinti 10 iš 10, nors trūko Indiano. Ne, nu visą laiką kažko trūks, visą laiką bus gandų, kad kažkoks geimas kuriamas ar ne ir apie jį neparodys, bet šiaip, ką matėme iš tų paskutinių parodų ir dabar, taip kaip diena ir naktis. Domas, Hellblade 2, Cyberpunkas DLC, City Skylines 2, Star Wars Outlaw. Ai, blemba, Star Wars pamiršau, aš Star Wars'o labiausiai jaučiu laukiu. Noriu rytoj apie jį daugiau sužinoti. Blemba, man žiauriai patiko, kaip jis atrodo. Bus įdomu rytoj pamatyti, ką ten daugiau apie jį papasakos. Tikiuosi, kad ten tas atviro pasaulio nuotykių žaidimas gerai padarytas, kaip Uncharted, pavyzdžiui. Ai, būt cool. Audrius, aš vertinu parodą 10 iš 10, laukiu Starfieldo, Strasdas 9 iš 10. Hibrytė, laiką užmetam, nepamirštam. Būtinai. Daudukas, Sauliukas, Star Wars'ų, Clockworks Revolution, Hellblade 2, Jusant, Juko 9,5 iš 10, Gintaras, Hellblade labiausiai domina. Lebretė 10 iš 10, Domas 8 iš 10, Bezdainis, Starfieldą laukiu belekai, bet bijau nusivilti. Nes pristatymas buvo tai tikrai wow. Asas, aš tikro noriu State of Decay 3, toks paprastukas. Nebuvo šiandien. Derlas, Hellblade labiausiai laukiu, Stradas, Clockwork Revolution sudomino. Pofkai pagaliau konkurencija atsirado tarp Sony ir Xbox, nes praeitą kartą tai Sony vienus vartus kalė, paroda 7 iš 10. Daudukas nebuvo, sako, šis posteriui daugiau japoniškai, cinikas, šių posteris prisiekęs PlayStationinkas, nebus jam čia gerų, tiesiog kiek nori tiek. Ponel, Involvus Phantom Liberty mane sudomino. Sauliukas, džiugu matyti, kad Xbox parodė kažką įdomaus, tikrai taip, reikia mums pusiausvyros šitoj visatai. Bet galiu pasakyti tai, hebrytė, kad šita paroda tikrai atgaivina gamerius, reanimuoja gamerius ir vėl
Ir vėl mes norim laukti rudens ir naujų game. Pagaliau. O tai nėra ko laukti pastoji. Kiek metų iš 3, kiek nebuvo ko laukti rudens. O dabar, blemba, jau tiek yra ko laukti, dabar galvoju, kaip reikės, kada čia ką pažaisti, sutalpinti. Ko aš tikrai bent jau aš laukiu. Adidas labiausiai sudominus Star Warsai. Exigo naujas bus MFS 24 šitas. Aivaras, paroda 10/10 laukia Cities Skyline, Starfield, tas iš japoniškų sudomino vienas, tas mega stilius. Nu, japoniškis kaip ne man, bet vat yra kam patinka. Timukas, 10, cinikas, tavo Battlefield 2.2 žiauriai geras nuo pirmos dienos. Tai žinai, tie geri žaidimai tau. Nepradė gerai. Viktorija, nu paroda tikrai buvo wow, kiekvienas ras ką pažaisti, 10/10. Belinis, kilint rytoj renkamės. Streamas rytoj Ubisoft irgi 8 prasideda, tai prieš 8. Pusė 8 prieš 8. DC, tikrai super paroda, senai kažkas tokio gero buvo. Įdomi paroda, gerai sužiūrėjo popui. Dudukas, kaip Payday 3 bus crossplay ar ne, pažiūrėsim. No, tas tikrai didelis klausimas. Geriau, kad būtų. Timukas, Starfield, Forza Motorsport, Cities Skylines. My boy. Latvis, eisi Fortnite, baigt bajus. Kai tie gėjimų yra ką žaisti, kokie dar Fortnite'ai? Iškasti duobę 3 metrų, įmesti Fortnite ir pakasti, užkasti viską atgal. Krakens, kokie planai dar šiandieną streamai, galvoju, ar iki miesto važiuot, ar nebevažiuot. Nebevažiuok, Krakenai. Baiginėsim, rytojgi darbuką. Daudukas, smagu, kad nekalba ir nesako exciting. Jo, sakė Keanu, bet Keanu atleistina yra. Ir paskui ponas Xbox bossas irgi sakė vieną kartą excited. Bet kitokia paroda irgi atleistina. Čia nieko tokio. Čia yra pateisinamas, prieš čia viskas normaliai. Keanu gali iš vieno kalbėti excited. Visą savo kalbą iš excited sudaryti. Keanu viskas atleis. Nexigo, man įdomu, kaip su NBA 24 PC bus, ar darys next gen versiją ar ne. Blemba, aš jau nebeturiu. Ne, aš vėl nieko nesitikiu iš naujo NBA. Tiesiog bus, nebus. Nes jau užkniso čia ir belaukti. Žvejys, man dar ryt į darbą nereikia, reiks pasiruošti streamui. Labai gerai. Tas tai tikrai, nes kaip jau nauji metai, nauja Xbox paroda, taip nusivylimas, nors ir esu PlayStation fanas, džiugu matyti puikiai nusisekusių renginių, lauksim rytoj Siubi ir Assassin's Creed. Aš rytoj tai žvaigždžių dėl žvaigždžių karų laukiam. Jei NX vėl netai pakeisiu ir švis tukiai prakeiksiu iš viską. Favorite game, Lukas. Sakau, aš dabar nusprendžiu, kad labiausiai laukiu žvaigždžių karų. Ir rytojus, kad daugiau papasakotų ir tada suprasiu, ar aš tikrai lauksiu šito geimo, ar man reikia apie jį daugiau sužinoti, bet ką mačiau šiandien labai patiko. Turės crossplay Payday 3. O, tai super, Hebra, čia gali nusimatyti gerų dalykų. Žilinas, kokie tavo šių metų 3 top geimai, kurių lauki? Turiu menį gal kokio iš Sony pusės laukia taipogi. Ne, iš Sony, kad jie daugiau nieko nepristatė šiais metais ekskliuzyvo Spider-Man 2. Tai kai yra dabar toks pasirinkimas, tai galėsim skipinti. Tik niekam neskipinti. Žilvinai. Dudukas, Ubisoft rytoj parodys Avatarą, tas lenktynių game ir Assassin's Creed Mirage. Tai gal daugiau dar ką parodys, tik žvaigždžių karų parodys gameplay'ui, dar tik ne viską pasakom. Bus stream šeštadienį, pasilgų naktinių streamų, man kaip tik laisva. Dėl kito šeštadienio dar nežinau, pažiūrėsim kaip ryte, tikiuosi, kad taip, bet nieko dar neprižadu. Dabar parodos, po parodų sekantį žingsnį. Gintaras, šiaip Indiana Jones jau galėjo parodyti filmas tuo išeis, gaila. Blembo filmas tai nekaip įvertintas. Latvis, koks čia streamas bus? Šiaip mes pastoji šeštadienį streamindavom, tik dabar vasariniai reikalai, kelionės, darbai, tai nebesuspėjau, taip, tai dažniausiai šeštadienis pas mus streamai būna. Ir kai yra laiko kitom dienom, bet pagrindas būdavo šeštadienis. Cinikas, šūdas, tas NBA, kol nebus konkurencijos, nebus ir gerų žaidimų. Exigo, nes su amerikietiškų mintynėm, tai next gen grafika, tai gal ir pasirodys. Bet ten jau čia nuo babkių priklauso. Gal ryte Avatarą parodys. Nu, jeigu parodys gerai, jeigu sudomins. Dabar nėra, kad aš lauksiu to Avataro game'o, bet jeigu parodys tai kažką įdomus, taip kažkaip taip užsuks, kad kaip Star Wars'ai, kad mane kabina, tai why not? Aivaras,
Jubirit, tai laukiu Far Cry 7, gali būti dar kokio sporto žaidimo ir noriu, kad bent vienas būtų nepaskelbtas. Ir jo, aš irgi to labiausiai laukiu nepaskelbtų žaidimų ir taip pat parodo ir gerą ir su gameplay'im, o tas būna pats įdomiausias dalykas. Sporto žaidimai iš Jubi, tai jie nieko neturi sporto, nebent ten dviračiai, tie netradicinės sporto rūšis. O iš tradicinių neturi niekogi. Balsi man rankos dreba iš laimės, ką pamačiau ir kaip žaisiu. Ar vidukai džiaugiuosi už tave, nes tau pagaliau nuotaika bus gera. Džiaugiuosi, kad tu džiaugsmingai nusiteikęs. Latvijas, aš jau 4 metus pailiui lašiu NBA, my team and my career. Man nepatinka tas, kad game pabaigoje viskas sugadina. Ai, ten karjerą ne. Reikia žaisti 1 prieš 1 ir užkrauti draugams melų. Dudukas, darai tik savaitgaliai staigiai. Grasinimai, dar parašykis skliaustelėse, kaip ten buvai parašęs, griežtas tonas ar koks ten. Tikrai parodys avatarą buvo nusuotas šiubį, tai super hibridė. Kas nepadėt laiko, padėdat, aš krentu ant žemės, darau 10 atsispaudekų, 100 laikų. Savo one packą bandom pakrūtinti. Nu va, atsidėkoju už laikus sportų. Dar šeštadienį reikia prabėgti 2 kilus. Daudukas visai nestryminį, piktas tonas. Latvis. Maitį visada būna pradžioje žaidėjo kaina 2 lemai ir paskui pabaigoje tas žaidėjas kainuoja 5K. Tai va, to paskui nieko neturiu. Ten žaidimo tokia ekonomika, Kas čia buvo, nepavadinčiau atsispaudimais? Nepradėk gerai. Nepavadintais atsispaudimais. Kibrytė primenu, kad pas mus vyksta sporto tonas. Ir yra prizinis fondas 30 euriukų, už kurios galėsite užeiti į nebą elektroninę parduotuvę ir įsigyti geimų. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai prabėgti 2 kilus, arba nueiti 10 kilų, arba nuvažiuoti su dviračiu 15 km. Tuo metu, kai tai darote, jums reikia turėti kažkokį tai telefoną su appsu ar laikroduką su appsu ir užfiksuoti savo tą žygį. Paskui print screeną ar fotkę kelti į Žaidimų balso Discordą, į sporto skyrių. Ir linkas į Žaidimų balso Discordą yra streamo aprašyme. Ir viskas. Ir viskas tas vyksta iki birželio 24 dienos ir aš pats sudalyvausiu, tik tai sakau, buvusių reikalų nespėjau. Tai noriu dalyvauti, prasibėgti porą kilometrų ir sudalyvauti. Ačiū Dudukai, kad įsteigė 15 eurų daunų čiukiuką, aš irgi pridedu 15, gaunas 30. Vieną random būdu išrinksime. Laimingai. Skaitosi baidarė pasiplaukimą. Tokia net buvom sugalvoję. Su žmonelė nebent tokie atspaudinti, dudukai, blemba. Nebuvo įmytę, tai mandras esi kaip Palangos gandras. Sakau, būčiau pakėlęs pareigose. Tai. Erikas, kodėl taip nugarą reti keldamas? Tikrai nugaros skausmų nejauti po to. Nežinau, bandau padaryti kažkaip nors. Esu labai didelis, esu sportininkas, ypač paskutiniu laiku. Tai džiaugiuosi, kad kažkaip gaunas. Aš laimingiausias esu gyventojas ant šios žemės. Kad dar atsistumė nuo žemės. Adidas, gerai būtų po krepšinio plateliuose koją dar
Gerai būtų po krepšinio ploteliuose, koja dar sveiksta, apie bėgiojimą užmiršti dabar. Tai su koja problemos. Jaučiu tai irgi plyšogi meniskas, kas ten jaučiai. Su gipsuota koja dabar žmogus. Buvo rimtų reikalų pas mus. O Starfield žaidimas bus dienų apsaugos ar su apsauga? Ne, įsivaizduoju, ar vidukite, apie tokius dalykus tikrai net nepagalvoju. Kai nugarą kelia pilvas neiškerta iš konteksto siningas. Bandau pilvą pakelti irgi. Silpni liemens raumenys, tai dėl to ir riečia. O, kineziterapeutas pasisakė pagaliau. Oi, hibrytė, žiauri geras trimukas tikrai. Užskaitau. O kas kažį vasarą išeina, ko verta laukti? Vasarą tai geimų gerų nepasirodo, nebent koks indiuškė. Gintaras, aš irgi buvau kelio traumą patyręs, kašį žaisdamas mytę, bet man gydytojų neprireikė, jau atsigavo. Čia visi sutraumavo. Adidas, na, aš irgi galvoju jau eiti prie daktarų, vis laukiu. Čia per daugiau gal nebežaisim kašį. Eksikas sako, galiu bėgioti, bet neilgus atstumus. Gerai, hibrytė, ačiū visiems, kad buvote. Judam tada ilsėtis ir rytoj susitiksime Ubisofto streame. Užsukite patys būtinai, pasikvieskit ką nors, nusiųskit linką pažįstamam bendradarbiui, draugeliui, kad rytoj irgi pasijungtų į streamą. Bus daugiau geimų, kuriuos pristatys Ubisoftas. Bus Avataras, Žvaigždžių karų gameplayus. Apie Assassin's Creed naujo pasakos, apie lenktynių savo žaidimą Ubisoftas Crew. Trečią, ko gero, ir dar daugiau kažką pristatys, ko mes dar nežinome, tai būtinai rytoj 8 renkamės. Nu, prieš 8, biškį streamą pradėsim, bet pagrindas nuo 8, kad visi čia būtumėt. Ir atvarot rytoj, iškart laiką užmetat už save, už draugą, už draugelę, už visus. 8 rytoj prieš 8 renkamės. 8 Ubisoftas pradės transliuoti, o mes biškį prieš 8, kad spėtume pasilabinti ir pasiūsti viens kitą ant 3 raidžių. Gerai, Kevytė. Myliu, bučiuoju, gerų poilsių, gero poilsio, gerų darbų visiems rytoj, geros savaitės pradžios ir sapnuokite nuostabius geimus, kuriuos pamatėte šiandieną. Ačiū ir iki. Respektas visiems.